Taigi labas vakaras, sveiki visi susirinkę. Kaip visada pradedame tokį renginį nuo svarbios ceremonijos, mobilių telefonų garso išjungimo ceremonijos. Šiandieną mes turime tikrai retus svečius, kai kurios mažiau retus, tai yra zen meistrą Bong Sunimą. Sunimas reiškia vienuolis, tai yra vienuolis meistras, Bong reiškia didžioji viršukalnė, išvertus iš korėjiečių kalbos. Zen meistras Bong Sunimas yra vienas iš pirmųjų, kuris pradėjo vienas iš pirmųjų zen meistro Sunsano mokinių. Ir vienas pirmųjų zen meistrų, kuriems mokymo perdavė zen meistras Sunsanas. Jis yra buvęs Lietuvoje prieš 18 metų paskutinį kartą, taigi gan daug laiko nutekėjo ir kas tuomet sutiko, turbūt bus tikrai unikali proga vėl pamatyti zen meistrą, o kas nėra sutikęs, gal kai kas čia net vos gimęs tuo metu buvo, tai vėlgi unikali galimybė susitikti zen meistrą ir užduoti jam klausimus, nes kita proga gal bus vėl po 18 metų, mes nežinome iš tikrųjų. Įžanginę kalbą sakys mūsų vienuolis, mes tai vadiname mūsų vienuolių, nes jis tai yra lietuvis vienuolis, Bong Sunimas, vėlgi Sunimas reiškia vienuolis, Bong reiškia platus veiksmas. Taigi platus veiksmas Sunimas sakys įžanginę kalbą. Manau, jūs jį visi pažįstate. Tai aš daug turbūt ir nepristatinėsiu. Taigi tvarka tokia, pasakys kalbą Bong Sunimas, o toliau į klausimus atsakys zen meistras Bong Sunimas. Taigi galite jau dabar pagalvoti kažkokius klausimus, kurie būtų jums svarbus. Ačiū. Labas vakaras.
91 metais sausio 10 dieną mūsų pirma grupė priėmė tuos 5 įžadus ir mes tapom įkūrėjai šitos Kauno mokyklos ir pradėjom praktikuoti tą specialią tokią keistą praktiką, kur yra zen budizmas, kur kažkada labai buvo populiari Amerikoje, kada prasidėjo hipių judėjimas ir žmonės susidomėję buvo zen ir LSD. Vienu žodžiu, kažkas labai panašaus buvo pas juos. Tai meditacijose kažką pasiekdavo, bet nelabai jiems sekėsi, tai jie su LSD geriau pasiekdavo kažką. Bet tai ir tuo baigėsi. Viskas ir dabar ten jau nelabai daug liko žmonių. Zenas buvo tokia kaip mada, buvo zen dizainas, zen laikrodžiai, zen rūmų, kambario pristatymas, zen rūbai. Tai buvo tam tikra labai įdomi, tokia banga, tokie eilėraščiai tomus ten, kas yra ramybė, kas yra tas. Vėžu, žmonės pradėjo taip, turėdavom tokią prisiskaitę knygučių, ar kaip truputį važiuodavo į Japoniją, nes tas visas susidomėjimas, tas zenas, ta visa banga atėjo daugiau iš amerikiečių kareivių, kurie tarnavo Antrajam pasauliniam kare ir liko Japonijoje. Ir jie Kaplo Roši, kuris pas Jasutanį Roši mokėsi, kartu su Harada Tangin Roši. Jie padarė tokią knygą ir išleido ir pradėjo publikuoti. Zen. Tada mes perskaitėm, kas yra kanganai, perskaitėm, kas yra meditacija, perskaitėm, kas yra prašviesėjimas, o būtent prašviesėjimas, tokia nesąmonė, suprantat, parašyta jau jinai neegzistuoja, principai. Ir tie slapti dalykai, kurie anksčiau būdavo labai slapti. Pati ta filosofija, pats ta praktika, jinai atsirado tokiam labai keistom sąlygom. Tas perdavimas, ta išmintis, nuo Budos laiko, jinai nebuvo niekur užrašoma, jinai perėjo širdis į širdį, jos negalima buvo užrašyti, būtų draudžiama užrašyti. Bet, žinote, žmogus iš Amerikos atvažiavęs, prabuvęs ten prasidėjo 10 metų, negavo perdavimų, Jasutanį Roši neperdavė, bet jis turėjo kažką užrašyti. Ir jis padarė tą knygą pirmą, 3 zen ramščiai kažkaip. Ir jisai parašė tą knygą, prasidėjo didžiulis susidomėjimas. Kaip? Pasiekimai kažkokie, prašviesėjimai, per kažkokius ten spraktelėjimus žmogus supranta visą gyvenimą, supranta, ką jam daryti, kaip gyventi, kūnas kam reikalingas. Suprantat, kas nenori šito pabandyti. Prasidėjo meditacija 7 dienas Japonijoje, šaltai, kažkoks tai žmogus, vienu žodžiu, aptemdyta patalpa, smilkalų kvapas, paukšteliai čiulba, saulė gražiai kyli, sėdi meditacija, toksai signaliukas. Ramybė, kalnai, aukštai ir pasiekė kažkokį lygį po 7 dienų. Panašiai ir mes susidomėjom tuo. Kai tik tai pradėjom skaityti šitos, buvo didžiulė energija. Bet jau po pirmų meditacijų, po pirmų 30 minučių, po pirmų 40 minučių suvokėm, kad taip nėra. Pirmą kartą, kai sėdėjau 7 dienų atsiskyrime Lenkijoje, kiekvieną momentą aš jausdavausi, o dabar tai jau ateina tas prašvimas, o dabar ką aš perskaičiau, ką mokti, o dabar jaučiu žiūri tą tašką, žiūrint pagalvėlį, skauda tas kojas, parėtė kojas, nei aš parėtės buvau, nei ką, nei mane močiutė mokė, nei mane mama mokė parėtus kojas sėdėti, mes ne lietuviai, mes ant kėdžių sėdėti. O ten reikia parėtus kojas, ant kažkokios pagalvėlės, skauda, lauki kada baigsis, akys aptemsta, 2 kartus pradėjau sąmonės, nes nesistojau, ten galima atsistoti, bet aš egoizmo pilnas, kur čia stosit. Nukritau, nes nuskausmų prarandu sąmonę. Ir galiausiai jau galvoju, dabar tikrai pasieksiu ką nors. Kiekvienas pirstelėjimas, kiekvieno mano draugų ten blogų kvapų pagadinimas, man atrodė kaip didžiausia švento. Dabar jau kažkas bus. Ir po kokio taip 2-3 mėnesių, man taip viskas nusibodo, aš pasidariau pats blogiausias žmogus pasaulyje. Ta aš pridariau tiek dalykų, kad jeigu policija sužinotų, aš dabar iš kalėjimo nesiryčiau. Nesuprantat, kaip būna, praktikuoji. Mokytojai atvažiuodavo, išvažiuodavo, mes neturėjom tokio nuolatinių. Ir kai tu pradedi sėdėti, prisiskaitęs tų knygučių, be mokytojų, pas tave atsigamina tam tikri supratimai, viskas iš galvos. Pagal visą situaciją tu turėtum viską nuleisti. Kas galvoja, tu turi nuleisti ten 2 pirštai žemiau bambos. Čia yra energetinis centras. Čia yra mūsų gyvenimas, čia yra kodas, kiek mes turim gyventi. Pirmiausia, maždaug 250 metų.
Bet mes rūkom, geriam, kalbam, pyksam ir tada taip ir sutrumpinam iki 60. Ir viskas. Bet jeigu mes vaduotum, bet mes net nežinom šitą. Turim nuleisti tą energiją čia, taip. Bet kur tu nuleisi, jeigu ten tu nežinai, kur yra? Nes tu niekaus gyvenime neišvystęs šitos vietos. Nedarei jokių pratimų, taip. Ir tu galvoji, kad jau tą energiją nuleidai, taip. Bet sužadinti tik tai savo karmą. Ateina supratimas. Ateina, aš žinau. Aš suprantu, aš jau sėdėjau tiek, aš padariau tiek nusilenkimų. Ir prasideda karma, kurios tu niekados negali atpažinti, kad jinai yra ne dharma, vadinasi, ne mokymas, ne kažkoks šventumas, o karma. Jeigu pas mus yra įžadai, kuriuos mes priimam, aš priėmęs 250 įžadų, įžadas tai yra, žinot, anksčiau būtų pažeidimas, o paskui, kaip sakoma, atsirado įžadas dėl to, kad tai yra trukdų pasiekti dvasinė praktika. Patys pirmieji vienuoliai neturėtų įžadų, bet paskui kažkas atsitiko, tai taip negalima daryti, taip negalima. Ir mes dabar labai laimingi, kad turim tos 250 įžadų, nes žinom, kaip negalime elgtis tam, kad lengviau kažką tai pasiekti. Daleisim. Bet pirmieji įžadai yra mintyse. Jeigu aš turiu celibatą, kaip sakoma, laikausi ir pamatau kokią merginą, viskas. Jau pas mane pažeistas įžadas. Jau aš pasižiūrėjau, mano akys jau dirba nepriklausomai nuo mano proto. Paskui aš gavau kartu. Vėl. Vadinasi, karma, tas pripratimas, tas įprotis, tas instinktas, jie veikia nepriklausomai nuo tavęs. Bet juos mes slopinam. Bijom, nes elgiam taip, kaip norėtume. Bet jeigu dabar visi pradėtų elgtis taip, kaip nori, niekas nieko nesutvarkytų, ja? Eitume į parduotuvę, pasimtume ir nesumokėjai išėtume, daleisim. Nes aš taip noriu, neturiu pinigų, bet man reikia valgyti, jo? Jeigu vadovaujam savo noriu. Ir mes taip nedarom, nes bijom. Bet kai pradedi praktikuoti, ta karma atsiranda taip, kad tu net nežinai, pradedi daryti. Ir toliau labai sunku vėl grįžti į tas meditacijas, nes atsiranda nusivylimas. Tai čia būna pirmiausia, kai mes jau paskaičiavom pagal savo patirtį, visien jau 20 metų šiame, tai po 3 metų praktikos atsiranda šitas dalykas. Tai ką tada tuo metu daryti? O pas mane karma buvo labai sunkiai. Mano draugai jau išėjo iš gyvenimo, kai kurie yra. Ne savo norui, dar panašiai. Geriau gal būčiau nepradėjęs tos praktikos, galvojau kartais. Gal geriau ramiai būčiau gyvenęs, bet jau kai pradėjau, tu negali. Yra kažkoks noras vis dėlto. Tuomet, kaip tai daryti, tada tik tai nutariau, kad tik tai vienuolių kelias gali. Nes reikia praktikuoti, reikia sėdėti vis dėlto į dieną po 14 valandų. Ne po 2 ryte, jau maksimum, arba vakare 2. 14 valandų kiekvieną dieną, kartais naktimis, miegoti tik tai 4 valandas, dar. Tik tai tokia praktika, nes kai tada ta karma kyla, bet tada ta dharma, ta praktika irgi kyla. Ir jos kovoja viena su kita. Tie pagundimai didėja. Kuo daugiau tu praktikuoji, tuo daugiau kyla ta karma. Bet mes turim mokytoją. Šalimais, kuris čia atvažiavęs taip pat. Ir jeigu ten jau labai blogai, su lazda to per galvą. Grąžina vėl į tą pradinį. Nes bet kokia dvasinė praktika, pats blogiausias dalykas tai yra ezoterinis knygynas. Jeigu mes nueinam tą ezoterinę knygyną, nusipirkti tą knygutę, atsiverti, ne žmonės rašo knygas tam, kad jas pirktų ir jie gautų pinigų. Nelabai svarbu, ką ten rašo, kas jaučia atsakomybę už tą knygą, aš parašiau knygą, ką aš žinau. Gal žmogus ten kažkas tokį nuvairuos su mašina, kur aš neteisingai. O ir drukas nors paims ir paliks 2 vaikus, šeimą ir taps vienuoliu. Klausykit, tai čia visai negerai. Parašai tas knygutės ir žmogus pasiskaito ir galvoja, kad taip susiranda kažkokių mokytojų, kurių labai keistų yra. Aš stengiuosi Lietuvą jau atvežti išbandytus mano mokytus, nes aš atžiaužiu atsakomybę už žmonės. Nes paskaitai knygą ir galvoju, kad tai yra, vadovaujasiu ją, ar tai joga būtų, ar tai kiek man žinomi, kai mes pradėjom tą jogą užsiminėti, tai beveik kas antras darydavosi operaciją, tai tulžis pasislinko, tai dar nuo tų visų asanat per tą jėgą. Kad aš kada su jogu sakydavau, nieko nedaryk, sėdėk taip, kad tau būtų malonu, kad kūnas nesipriešintų, kad protas nesipriešintų asanai. Protas nesipriešintų asanai. Asana tokia būsina, kur ne. Kad taip. Dar 2 minutės. Dabar 1 minutė. Aš baigiau.
Kodėl tau nuotaka bloga? Žinai, man vakare vėl ta joga. O čia skaitosi dvasinė praktika. Ir jeigu tu ką nors pasieki būtent toks praktikos dėka, tai net gydytojai tavęs neišgydys. Ir šitie dalykai mūsų visuomeniai labai atsitiko. Nes Lietuvoje žmonių, kurie būtų, kad labai dvasingi, atsiprašau tą žodį, nelabai ir liko per tas okupacijos metus. Nes jeigu kita tauta nori užkariauti tautą, pirmiausia reikia užkariauti dvasingus žmonės, kaip japonai. Atvažiavo į Koreją, jie klausė, kur yra tie zenmeistrai, kur yra kažkokie tokie žinomi veikėjai, kaip sakom, visuomenės, kurie pasiekia dvasinį lygį tam tikrą. Pirmiausia į juos, o paskui tautą jau mes suvaldysim. Viskas. Išnaikini 6-7 žmonės, kurie yra kažkokiam lygmenį dvasinį, viskas, tauta yra tavo. Tai yra okupacija. Toliau gali įstatymus leisti, gražias kalbas, rinkimus daryti, visiems laisvi, demokratijas vaidinkit taip, bet nėra nei vieno žmogaus, kuris pasipriešins tam tikrai ideologijai, demagogijai, nes visi yra banda. Be mokytojo. Ne, atsiranda mokytas, kuris pasako, aš mokytas, bet jis yra jau pastatytas. Ir labai sunku atpažinti, kodėl mūsų nesiseka, kodėl mūsų tautai taip yra, kodėl čia taip, kodėl čia taip. Dėl to, kad visiems dalapačiai. Nes visi vienodai, karmiškai, tik tai nori savo gėrių, nes dvasiniai dalykai neegzistuoja, nereikalingi ir mes net nežinom, ar jie išvis ir kaip jie turėtų atrodyti. Tai tie meistrai, kurie norėdavo išlikti Korejoje, norėdavo į kalnus, užsidėdavo tokias mažikės vatkasas, čia yra tokie simboliai, ir pasislėpė, viens kitam tik parodavo, kad jis vienuolis. Taip jie įsaugojo. Kiniečiai nesugebėjo saugoti, ten vienas kitą įsiskerdė. Per savo tą revoliuciją. Dabar yra 1 milijonų kiniečių žmonių, kurie sėdi uolose. Nes mes irgi ten stengiamės važiuoti, surasti mokytojų, tai gal ten 2-3 iš to milijonų, kurie kažką tai lygtai jau. Kažką tai. Įsivaizduot, kaip išnaikintas buvo, kaip jie išnaikino tos dvasinius žmonės tam, kad galėtų valdyti savo šalį. Tai vadinasi revoliucija, kultūros revoliucija. Tai dabar ką daryti tokiais atvejais? Man knygutės neveikia, nes jeigu prisiskaitys, nes irgi neaišku, kodėl jūs čia parašytos. Tai man didžiulė laimė buvo, kad pagaliau atvažiavo meistras, aš nežinau, ar jisai tikras, netikras, kas toks, ten yra perdavim. Bet atvažiavo jau mokiniai, truputį ir buvau po truputį Japonijoje, dar kažkur tai po truputį. Jau daug, kažkur tai bus 11 metų kaip Korejoje. Kažkiek tai jau dabar galiu pasakyti, kad lygtai tame kelyje. Lygtai. Dabar jau nebijau kalbėti, nebijau atsakinėti klausimus, nes jau daug praeita. Kas manęs klausia, jau daug kas praeita. Daug žmonių pas mus yra mūsų Ansa šventykla, suvažiuoja daug žmonių iš viso pasaulio. 14 šalių kartais buvo. Šią žiemą 3 mėnesius mes sėdėm meditacijų, žiemą 3 mėnesius sėdėm vasarą. Šią žiemą prasidėjom, aš ten buvau kaip vyriausias vienuolis, kuriam tiksliau buvo atsakingas už visus, už jų psichologinę būseną, už jų lankomumą, už sergamumą, jeigu paserga, vienu žodžiu atsakingas. Kartais būdavo 44 žmonės, tai yra maksimumas, kiek mes galim priimti, bet tai būdavo 30-35 žmonės. Ir tas susidomėjimas yra labai didelis, bet jisai be mokytojų jau beveik yra neįmanomas. Tai pirmas dalykas yra, ateiti čia, tai jau didelis darbas. Tai dar neužtenka. Pirmiausia, reikia surasti mokytoją. Aš stengiuosi atvežti kartais. Man pasiseka kartais nelabai, nes žinau. Bet šį kartą tai yra mano mokytojas, tai yra su kuriuo aš kartu gyvenu Korejoje, kuris jau buvo ir Lietuvoje, jau kaip sakė. Ir dabar trečias, jūs čia visi atėjo, neatsitiktinai. Tai nieko čia per daug daugiau kalbėti nenoriu, mano įžanga tokia, ne padrika, ne tokia, bet stengiuosi truputį apriepti save, kodėl aš čia. Ir maždaug, nes ne mano šiandien čia vakaras, kaip sakoma, aš tai įžanginis žodis ir to geriau jums. Nes trečias variantas yra, klauskit klausimą. Jeigu žmogus klausia, tada jis gauna mokymą. Tokia yra tradicija. Dabar jinai truputį pasikeitęs, jeigu niekas neklausia, tai mokytas kažką sako.
Bet pirmas dalykas – klausti klausimų, nebijoti. Man, pavyzdžiui, aš vakar ėjau gatvę ir balandis apšiko mane. Kodėl? Atrodytų kvailas klausimas, bet jame didžiulis dalykas, nes žmogus turėjo pristatyti BMW mašiną, jisai aktorius. Ir jam liko tik tai 2 minutės lygi to, ir jis apsirengęs buvo baltą smokingą ir atsitiko tas, kad jis turėjo pakeisti smokingą ir jis tada nepasakė tos kalbos, kaip turėjo, Vien tik tai nuo šito tie gyvenimo atsitiktinumai keičia mūsų visą situaciją. Ir mes klausimą, kodėl? Nu, viskas buvo paruošta, viskas pasiruošė, taip ir taip. Kodėl ta mašina sugedo man prieš kažką tai ir aš negalėjau to. Nes daug klausimų yra, kai atsitinka kažkokios nelaimės, kažkokie netikėtimai. Tada mes būnam, būna toksai šokas, kuriame mes nežinom, kodėl. Tai čia yra kvapas į tą klausimą, kuris yra pats didžiausias. Kas aš esu? Kodėl atėjau į tą pasaulį? Kam reikalingas tas kūnelis? Ar jis mano? O jeigu ne, jeigu man jį kas davė, kad man jį įsinuomavau, kaip man jį naudoti? Kas čia yra? Rankyti dešinė, taip dešinė. Už kur aš žinau? Mama sakė. A kodėl ne kairė čia, o kodėl kairė čia? Nu taip jau priimtina. Mes turim tą kūną, bet mes ar jį išnaudojam, ar žinom, ką su juo daryti? Tas pats kaip Mercedesą nuvežti į kur nors į džiunglės ir pasakyti, padovanojom, mūsų labdaringa visuomenė surinko 85 milijonus litų, nupirko Mercedesą ir padovanojom atsilikusiems Afrikos gyventojams ir nuvažiavom po metų pažiūrėti, ką ten padarė. Vištas laiko. Mercedesas naujas, aparatūra elektroninė, visų svajonė. Jie šito nesupranta, jų akimis. O mūsų kūnas. Dvasingi žmonės žiūri, kad mes turime Mercedesą, mes jį naudojam vištas laikyti. O taip žiūri mus. Ką mes darom su tavo kūnu? Kaip žinau, kaip gyvenu. Gal šiandien po 100? Kiek kartų man šitas būdavo? Gerai, kai dar sveiki, gyvi, nesusimastam. Tuoj, aš nenoriu sirgti. O kas surado tą ligą? Principė, visi žmonės jau serga, tik tai jinai dar stovi mumise. Nes liga yra priežastis pasiekmė. Dar tada susimast. Bet aš nenoriu čia bauginti, gąsdinti. Tik tai noriu sužadinti, gal kokį klausimą mokytojai galėtum paklausti. Nes jeigu nieks neklausit, aš jausiuosi nepatogiai, vis dėlto aš atvežiau mokytojai. Gerai, ačiū jums. Ir dar noriu pasakyti vieną dalyką, kad ne aš vienas atvažiavau. Pas mus atvažiavo Bong Sunim, kur jinai taip pat yra, sėdi, koriečių kalba gerai moka, gyvena su korietėm ir dabar šią vasarą pasiruošė į labai atsakingą praktiką vieniems metams kalnuose atsiskirti. Čia labai sudėtinga praktika. Tai prašau, Bong Sunim gal atsistokė ir pasirodyti. Irgi, neilgai mes čia pamatysim. Norint kažką pasiekti, reikia suvokti, kad tavęs nėra per kančias, kaip sakoma. Tik tai šitą suvoki. Tikrai, psichologiškai negali save. Reikia kažkokią specialią praktiką daryti, kad psichologinė būtų tokia, kad suvoktum, kad nėra kūnų, nėra ausų, nėra nosies, nėra akių, nėra lietimų, nėra mąstymo. Tada kas tai yra? O tokia būsena gali nukreipti jūsų į tą reikiamai galbūt būseną, kur jinai yra vaidinasi kažkokiu, ar tai prašviesėjimo, ar kažkokiu dvasintų būdu. Tik tai toks dalykas, atsisakant savo supratimo apie save. Užmiršti save, norėdamas atrasti save, taip žmonės sako, tai tam reikalingos praktikos, tam mes darom kažką. Tam mes čia atvažiuojame, tam mes turim zen centrus ir jeigu kas nori tą pabandyti, taip pat yra galimybė. Bet gimdėve mes nepropaguojam šito. Tik tai sudarom galimybę. Kam reikia, tas suranda, kam ne, tai ne. Gerai, ačiū Jums. Good evening, everyone. Labas vakaras visiems. Bong thank you very much. Good talk. Sunimui puikiai kalba.
Speech not necessary, your energy very good. Bong Sunimas sako, tu nesupratai vis tiek, bet sako, kalba nebūtina suprasti, energija buvo gera. Also, nobody walked out. Ir niekas neišėjo kalbos metu. I never heard Bong talk so fast. Niekad nesu girdėjęs Bong Sunimą kalbant taip greitai. Usually I hear his broken English or broken Korean. Paprastai aš girdžiu jo laužytą anglų arba laužytą korėjiečių kalbą. Maybe next time you better give talk in Korea, in Lithuania. Sekantį kartą Korėjoje galbūt pasakyk kalbą lietuviškai. So also, thank you for... This also. Not necessary. Now working? Okay. Also, thank you very much for coming here tonight. Ačiū labai už tai, kad atėjote šį vakarą. I came to Lithuania 18 years ago. Aš buvau Lietuvoje prieš 18 metų paskutinį kartą. Today we even passed a fountain outside on this main area. I remember we took a picture there. Ir šiandieną mes ėjome pro fontaną čia Laisvės alėjoje ir aš pamenu, kaip mes anuomet fotografavomės prie to fontano. But doesn't feel anything like last week or something, not 18 years. Bet jaučiasi taip lyg būtų prieš savaitę, ne prieš 18 metų. So maybe I should say nice to meet you again. Galbūt aš turėčiau pasakyti malonu vėl jūs sutikti. Not only this life, last life, before life, we're also meeting sometimes. Ne tik šį gyvenimą, matyti ir kažkada praeitose gyvenimuose mes kartais susitikdavome. So anyone have any questions, any kind of question? Ar kas nors turi klausimų, bet kokių klausimų. A bad question is also okay. Blogas klausimas irgi gerai. How to start when you are thinking about yourself, how to understand. When you are just a student, just people in the street, and want to understand yourself. Klausimas yra, kaip pradėti, nuo ko pradėti, kad suprasti save, jeigu tu esi paprastas žmogus iš gatvės. Ne? So who asked me that question? Kas klausia šio klausimo? That's your name. Yeah, that's my name. So who are you? Kas tu esi? Jie atsako Monika, sako, bet tai tavo tik vardas, o kas tu iš tiesų esi? Jie atsako, nežinau. So you already began. Taigi jau pradėjai. Also you already finished. Taip pat jau ir pabaigiai. So beginning and finish is the same point. Taigi pradžia ir pabaiga yra tas pats punktas. Who am I? Kas aš esu? Yeah, right now you said you don't know. Dabar pasakei, kad nežinai. That's very good. Tai yra labai gerai. If you keep that mind, then you'll get wisdom. Jeigu išlaikysi tokį protą, tada įgysi tą išmintį. Even if you practice a long time, maybe somebody says, oh, you are Zen master. If you lose this don't know mind, then no good, already no good. Net jeigu ilgai praktikuosi, sakysi, o tapau Zen meistru, bet jeigu tu prarasi šitą nežinau protą, tai nebus labai gerai. So in this world, always we have this idea inside I. Taigi šiame pasaulyje mes visą turime tą idėją savyje, aš. But this kind of I, is a thinking I, doesn't really exist. We make it. Tačiau šitas aš yra mąstymo aš, jis iš tikrųjų neegzistuoja, mes jį sukuriame. So first night I met Zen Master Sung San was in 1977. Pirmą kartą Zen Master Sung Saną sutikau 77 metais. Then I remember very clearly it was a public talk like this. Aš pamenu, buvo panašus vakaras ir irgi tokia vieša kalba kaip ir dabar. Then someone asked him that night, what is sanity, what is insanity? Kažkas tą vakarą paklausė jo, kas yra sveikas, sveikumas ir nesveikumas, sveikas protas ir nesveikas protas. He didn't understand those words, sanity, insanity. Jis nesuprato tada tų angliškų žodžių, tas sveikumas, nesveikumas. So he turned to his student, he said, what say? What say? Ir atsisuko į savo vieną mokinių, sako, ką sako? Then his student said, this man asked, what is crazy, what is not crazy? Ir tas studentas sako, šitas žmogus klausė, kas yra išprotėjimas ir kas yra neišprotėjimas. Then Sunim understood those words. Tada Sunimas suprato tos žodžius.
that time I was very interested in how he'll answer. Tuo metu aš labai susidomėjau tai kaip jis atsakė. I had gotten a degree in psychology and had worked in a psychiatric hospital, also in a prison. Aš turėjau tuo metu psichologijos laipsnį ir dirbau kalėjimo psichiatrinėje ligoninėje. Then I had already quit that area. I didn't want any more of that work or any kind of academic education, but I thought, oh, this question's before my area. So I was very interested, how will the Zen master answer? Taigi aš jau ketinau baigti šitas, nebenorėjau dirbti šito darbo, bet tas klausimas mane sudomino, jis tai buvo lyg tai prieš dar tą visą psichologiją ir man buvo įdomu, kaip tas meistras atsakys. That time he said, if you're very attached to something, you're very crazy. Ir tada jisai pasakė, jeigu tu esi prie ko nors labai prisirišęs, tu esi labai išprotėjęs. If you're a little attached to something, you're a little crazy. Jeigu šiek tiek prie ko nors prisirišęs, tai esi šiek tiek išprotėjęs. If you're not attached to anything, that's not crazy. Jeigu jis išvis nesi prisirišęs, tai yra tada neišprotėjęs. Then I thought, that's better than my 10 years of studying and working in psychology. Tada aš pagalvojau, tai kur kas geriau negu mano 10 metų studijavimo ir darbo psichologijos srityje. But he continued talking. Bet jis toliau tęsė kalbėjimą. He said, so in this world everybody's crazy. Taigi jis sakė, šiame pasaulyje visi yra išprotėję. Because everybody's attached to I. Nes visi yra prisirišę prie to savo aš. But this I doesn't exist. Bet tas aš neegzistuoja. It's only made by my thinking. Jis yra tik sukurtas mano mąstymo. If you want to not attach to your thinking I, want to realize your true I, you must practice Zen. Ir jeigu nenori prisirišti prie savo to mąstymo, aš atrasti tikrąjį aš turi praktikuoti dzeną. That's what he said that time. Tuomet štai taip pasakė Zen meistras Sunim. I thought, that's my teacher. Ir tada aš pagalvojau, tai yra mano mokytojas. So how begin? This end is same. What am I? Taigi, kaip pradėti ir pabaiga yra irgi tokia pati, tai yra, kas aš esu. So that's your private, personal experience. You can look at yourself. Zen practice means look at myself. What am I? Ir tai yra tavo privati patirtis ir dzeno praktika reiškia, žiūrėk į vidun ir klaus, kas tai yra tas aš. Am I this body? Ar aš esu šitas kūnas? Am I my thinking? Ar aš esu mano My mąstymas, emotion? emocijos, My job? mano darbas, My family? šeima, My country? šalis mano? What am I? Kas iš tiesų aš esu? So in our teaching we say, if you look at that really sincerely, finally you don't know. Ir mūsų mokyme sakoma, kad jeigu jūs tikrai žiūrėsi į tą klausimą nuoširdžiai, tai supranti, kad nežinau. That mind that doesn't know is your true self. Ir tas protas, kuris nežino, yra tavo tikroji savastis. It's before thinking. Tai yra prieš mąstymą atsirandant. So when you keep a mind that's before thinking, there's no separation in this world. Ir kai išlaikai tokį protą prieš mąstymą atsirandant, tada nebėra atskirties šiame pasaulyje. There's no me and you, Nėra aš ir tu, good and bad, blogai ir gerai, life and death, gyvenimas ar mirtis, no opposites at all. jokių priešybių iš viso. You and everything become one. Tu ir viskas tampa vienu. You and everything become one, then your mind's completely clear. Kai tu ir visa kita tampa vienu, tada tavo protas yra visiškai aiškus. Clear like space, like the sky. Just Aiškus kaip dangus, kaip erdvė, nieko ten. then your mind's like a mirror, it Ta- just reflects. Tada tavo protas tampa kaip veidrodis ir jis tik atspindi. Everybody understands mirror. Red comes in front, then red. White, then white. Visi supranta veidrodį. Jeigu raudona prieš veidrodį atsiranda, jis atspindi raudoną. Jeigu balta, tada balta. So you can see clear, hear clear, smell clearly, taste, feel, everything's clear. Tada tu gali matyti, girdėti, užuosti, skonį jausti aiškiai. Viskas tampa aišku. Sky's blue, Dangus mėlynas, trees green. medis žalias, It all goes woof woof. šuoloja wow, Sugar sweet. cukrus saldus. Everything's just the way it is. Viskas yra taip, kaip yra. So everything's the truth. Ir viskas tuomet yra tiesa. So you're living in truth.
Taigi tu gyveni tiesoje. Not dependent on thinking, not dependent on speech and words, not dependent on any idea. Nepriklausomai nuo mąstymo, nuo žodžių ir kalbos, nepriklausomai nuo jokių idėjų. Then you can get wisdom. Tada tu gauni išmintį. You can see how this universe functions. Tada gali matyti, kaip ši visata funkcionuoja. Then your action can be in a way that benefits yourself and others. Tada tavo veiksmas bus toks, kuris padės tau ir kitiems. The beginning of that is looking at yourself. What am I? Bet pradžia yra žiūrėti į save, kas aš esu. The end of that is also looking at myself. O pabaiga to irgi tas pats, žiūrėti į save. What am I? Kas aš esu, nežinau. So, even if you get enlightenment, if you make some idea, then again have a problem. Netgi jeigu pasieksi nušvitimą, bet kažkokią laikysi idėją, tai vėl turėsi problemą. One time, some years ago, there was a German woman who was teaching in Germany and called herself Zen master or something or other. She called herself Zen master. Kartą buvo moteris Vokietijoje, kuri mokė tenai ir vadino save Zen meistrė. Then she didn't have some transmission from some teacher in Zen, that's very important. Ji neturėjo jokios perdavos iš kokio nors Zen mokytojo, o tai yra svarbu. Then someone in our school asked Zen master Sung San, is she really Zen master? Ir kažkoks studentas mūsų mokyklai Zen meistro Sung Sano paklausė, ar ji iš tiesų yra Zen meistrė? Sung San said, she is, I am Zen master. Sung Sanas Zen meistras pasakė, ji yra, aš esu Zen meistrė. So, also no opposites. She likes that, so okay, she is, Taigi, I am Zen master. čia nėra priešybių, jeigu jinai mėgsta būti Zen meistrė, tai jinai yra, aš esu Zen meistrė. Everybody has the same original nature. Taigi visi turi tą pačią originalią prigimtį. Not only humans. Ne tik žmonės. Your original nature, the stick's original nature, the substance of the sun, moon, stars, all universe is the same substance. Ne tik žmonės, bet tos lazdos originalioji substancija, visos visatos originalioji substancija yra ta pati substancija. If you realize your substance, then you can realize anything. Jeigu tu atskleidi savo substanciją arba savo esmę, tada gali suvokti viską. Then you realize there's no life, no death. Tada tu supranti, kad nėra gyvenimo ir mirties. Only body's changing. Tik kūnas keičiasi. Yesterday, what's this, Lithuania, you ate what, potato? Vakar tu galbūt valgiai, ką paprastai Lietuvoje, bulves, duoną. Yeah, then you called that potato or bread. Tada vadinai tą duoną arba bulvę. We stick one, potato. Then yesterday you called potato, but this potato already became your skin, your hair, your thinking, your emotion. Vakar vadinai tai bulvė, bet šiandieną tai virto tavo oda, tavo mintimis, emocijomis. So today you say me. Taigi šiandieną sakai aš. Then tomorrow you go to the toilet, boom, something come out. Tada rytoj eini į tualetą ir kažkas ten išeina. Then your body also changing, then tomorrow something come out, you know. Tada tavo kūnas šiandieną keičiasi, o rytoj kažkas tualete ten išeis, ar ne? So you call that shit. Vadini tai šūdu. So yesterday you called it potato, today you call it me, tomorrow you call it shit. Taigi vakar vadinai bulvę, šiandien vadini aš, o rytoj šūdas. So potato is you and you are shit. Taigi bulvė esi tu, o tu esi šūdas. And in the past, this shit went into the field, became potato. Ir kažkada praeitį tas pats šūdas gal buvo laukose, iš to atsirado bulvė. So name and form is changing. Taigi vardas ir forma keičiasi nuolat. But the true substance, the true nature is never changing. Bet tikroji substancija, tikroji prigimtis niekada nesikeičia. Everybody knows ice, water, steam. Visi žino garai, vanduo, ledas. But the ice melts, nobody cries. Bet kai ledas tirpsta, niekas neverkia. The ice died. Niekas neverkia, kad ledas mirė. Water's born, yay! Sako, ledas gimė. Vanduo gimė, atsiprašau. No, only name and form changed. H2O is the same. Nes mes suprantame, kad tai tik vardas ir forma pasikeitė. H2O liko tas pats. If you realize that about yourself, then no life, no death. Jeigu lygiai tą patį supranti apie save, tada nėra gyvenimo ir mirties. When you're old or sick, your body has suffering, but your mind not suffering. Ar tu senas, ar sergantis tavo kūnas galbūt kenčia, bet protas ne. If you want that, then you
must spend some time every day. Look at yourself. Jeigu nori būtent tai, kad tai būtų, tada turi kažkiek laiko kasdien skirti žiūrėti į save. What am I? Kas aš esu? Only go straight, don't know. Tik tai tiesiai nežinau. So you already began. Taigi jau pradėjai. Everybody who came here already began. Visi, kurie čia atėjo, jau pradėjo. Good, very good. Labai gerai. That's the same beginning, ending, same point. Taigi pabaiga ir pradžia tas pats, ta pati vieta. Only wisdom sometimes different. Kartais tik išmintis yra skirtinga. Any other questions? Dar yra nušvitimas. So, get enlightenment is very easy. Keep enlightenment moment to moment, very difficult. Taigi pasiekti nušvitimą labai lengva, išlaikyti nušvitimą momento po momento labai sunku. So, one time one student asked our teacher, we always hear some story, somebody hard training, then boom, got enlightened. But see, great, that's no boom. Where's the boom? Taigi kažkas Dzemeso Sunksano kažkuris studentas klausė, kad va girdim tokią istoriją, kažkas sunkiai praktikavo ir staiga boom, nušvitimas. O čia dabar pamatom pilką rūbą, nėra to boom, kur tas boom? Then he said it's like this. Tada jis pasakė, yra taip. Somebody doesn't eat for 7 days. Kažkas nevalgo 7 dienas. Then they eat some food. Tada valgo maistą. Very strong feeling. Labai stiprus jausmas. Somebody eats 3 times a day. Kažkas valgo 3 kartus per dieną. So not so much feeling. Taigi nėra kažkokio ypatingo pojūčio. Eating is the same, only feeling's different. Valgymas ir lygiai tas pats, tik tai tas pojūtis But kitoks. very important, how much do you believe this is great? Bet yra svarbu, kiek tu tiki, kad tai yra pilka. If you can believe 100% moment to moment, then that name's enlightenment. Jeigu tu gali tikėti tuo 100% momentą po momento, tai yra nušvitimas. Enlightenment has no state. Nušvitimas neturi jokios būsenos, tai nėra būsena. It's just a word. Tai tik žodis. But this word means no separation. Bet šis žodis reiškia nėra atskirties. Maybe I stand up, I want to see your face. Galbūt aš atsistosiu, noriu matyti jūsų veidus. You can sit down, no problem. Up to you. Okay. This is a tree, wind blows, the tree moves. Jeigu įsivaizduosim, kad čia medis, kai vėjas pučia, medis svyruoja. The tree never says, today I'm tired, I don't want to move. Medis niekada nesako, šiandien aš pavargęs, aš nejudėsiu. Or maybe big storm comes, then trees are broken. Galbūt didžiulis štormas ateina ir medis nulaužiamas. But the tree never says, why am I broken? Why storm come to me? Bet medis niekada neklausia, kodėlgi mane sulaužė, kodėl tas uraganas atėjo pas mane. Just functioning together with this universe. Jis tiesiog funkcionuoja kartu su šia visata. That's tree's correct function. Tai yra teisinga medžio funkcija. Human beings also, we have our correct function with this universe. Mes kaip žmonės turime taip pat savo teisingą funkciją šioje visatoje. If we make separation in our mind, then this functioning is many kinds of suffering. Bet jeigu mes mūsų prote atsiranda atskirtis, tada daug problemų atsiranda šitame If you don't funkcionavime. make separation, then always in harmony. Jeigu nėra atskirties, tada visada harmonija. Suffering, you can quickly see, is also correct that time. Kentėjimas, jeigu atsiranda, gali matyti, kad irgi yra teisingas tą momentą. So then your mind can stay clear. Tada tavo protas gali išlikti aiškus. Even suffering time, your mind's clear, which means you can perceive others, help others. Netgi kentėjimo metu tavo protas išlieka aiškus, tai reiškia, tu gali suvokti kitus ir padėti kitiems. So enlightenment is a big word, but not big meaning. Taigi tas nušvitimas yra didelis žodis, bet ne per daug didelė prasmė. But most of the time we have some idea. Then we have lots of problems. Bet didžią laiko dalį mes turime kažkokias idėjas ir tada mes turim problemą. So we say enlightenment very important. Taigi mes sakome, nušvitimas labai svarbus. If you have no opposite ideas, then enlightenment not necessary. Bet jeigu neturi tokių viena kitai prieštaraujančių idėjų, tai nušvitimas nėra reikalingas. Any other questions? Ar yra dar klausimų? Atstovaunu karate klubą Samurajus. Užsiiminėjau 29 metus ir mes prieš užsiėmimą visuomet darom tokį seizazen, susikaupėm. Aš norėčiau paklausti didžiojo meistro,
ką turėčiau dar apart to susikaupimo dar daryti tuo momentu. Ir tada po užsiėmimo mes taip pat vėl susėdame į susikaupimo pozą ir kaip pabaigti visą šitą. I represent Karate Club Samurai, practicing kiek metų? 39 years. So before our training, we sit in the Zen and concentrate. And after practice of karate practice, we also sit in the Zen and concentrate. And the question is, klausimas dar aiškiau gal pasakyti, kad... Tai baigiam užsiėmimą, reiškia, mes vėl susikaupiam, na ir po to jau mes jau einam draustis, einam ir geriam arbatą. Ką po to, kaip sako, tuo momentu, ką mums reikėtų, kaip sakoma, tuo momentu atlikti dar. Po to, kai susikaupim. Kaip aš sakau, kad mes vėl grįžtam atgal į gyvenimą. Mes paliekam atėję į dodžo, mes, kaip sakoma, pamirštam viską, kas yra aplinkui, o iš ten išėję mes vėl grįžtam į gyvenimą. Tai būtent tas tokie du momentai. Kaip elgtis. Kai grįžtate į gyvenimą. I think if you're fighting, you're already dead, you know, so many words. Okay. So they do this Zen before and after practice. Question is, when we finish and do the Zen after practice and return to the life, what to do then? When you're hungry, eat. When you're tired, sleep. Kai alkanas valgy, kai pavargęs miegok. When you see your children, father's mind. When you see your wife, husband mind. Kai matai savo vaikus, tėvo protas, kai matai žmoną, vyro protas. Then have no separation. Practicing, not practicing. Tada nėra to atskirimo, kad čia praktika, čia ne praktika. Whole life becomes practice. Visas gyvenimas tampa praktika. Okay? You're welcome. Yes. Jūs minėjot, kad apie būseną prieš kylant mintims, prieš kylant formai. Ir ar civilizacija vis tik tai, dabar mes vis tiek kalbam ir bendraujam per formą kažkokią. Ar vis tik civilizacija vystysis į tai, kad mes bendrausim be kalbos? You speak about mind before thinking arises, but in this civilization we is communicating with words and with speech. Do you think this civilization will go towards the direction that we stop communicating with words, with form, or just keep this before thinking mind? Thinking time, just think. Kai mąstymo metas, tik mąstyti reikia. Talking time, just talk. Kai kalbėjimo laikas, tik kalbėti. Then no problem. Tada nėra problemų. If you're coming from a place of opposites thinking, then your speech won't be clear. Jeigu tu ateini iš tos vietos priešybių mąstymo, tada tavo kalba nebus aiški. And will make suffering. Ir sukurs kentėjimą. If it's coming from a place before thinking, then no problem. Bet jeigu kalba ateina iš tos vietos prieš mąstymą, tada nėra problemų. O kokią reikšmę aplamai praktikoje emocinę būseną užimate? Koks požiūris į emocijas? What is the place in practice for emotions? Emotion? Yeah. You meet sad person, your mind also sad. Kai sutinki liūdną žmogų, tavo protas taip pat liūdnas. If you meet happy person, your mind also happy. Jeigu sutinki laimingą, linksmą žmogų, tai tavo protas irgi linksmas. But if your center is not strong, then emotion controls you. Bet jeigu centras nėra stiprus, tada emocijos tave kontroliuoja. Your emotion will control you, also other people's emotion will control you. Tavo emocijos tave kontroliuos, taip pat kitų žmonių emocijos tave kontroliuos. If your center is strong, you can quickly digest your emotion, also other people's emotion. Jeigu tavo centras stiprus, tai gali greitai suvirškinti savo emocijas ir kitų žmonių emocijas. Then you can function in a way that's beneficial. Tada gali funkcionuoti tokiu būdu, kuris gali padėti kitiems. If we eat food and don't digest it, then it sits in our stomach, becomes rotten. Jeigu mes valgome maistą ir jo nesuvirškiname, jis lieka pilve ir galų gale supūva. Then the whole body is a problem. Tada visam kūnui problema. If you have some thinking or emotion and you cannot digest it, then your life become a problem.
Ir jeigu tu turi mąstymą arba emocijas, kurių negali suvirškinti, tada tavo gyvenimas tampa If you problema. digest food becomes like an energy. Jeigu suvirškini maistą, tai tampa kaip energija. You can do many things. Gali padaryti daugybę dalykų. So if you digest your emotion or your thinking, then also it's a fresh energy. You can do anything. Ir jeigu lygiai taip pat suvirškini savo mąstymą ir emocijas, tai irgi tampa kaip lygiai taip pat tampa energija, su kuria gali padaryti daug ką. Somebody comes very angry, shouts at you, then if your center is not strong, soon you're angry. Jeigu kažkas ateina piktas ir ant tave šaukia, jeigu centras nestiprus, labai greitai irgi tampi pikta. Crying. Arba verkinti. If your center is strong, soon you understand their mind, then you can do or say something that helps the situation. Bet jeigu centras stiprus, tai labai greit supranti to žmogaus protą ir tada gali rasti kažką padaryti, kad jam padėti. So very important, digest your emotion. Taigi labai svarbu suvirškinti savo emocijas. We say, when you're practicing, if you feel something, you must feel it 100%. Mes sakom, jeigu tu praktikuoji ir kažką jauti, turi tai jausti 100%. But you must digest it. Bet turi tą suvirškinti. So, who's feeling this emotion? Kas jaučia tas emocijas? That point's very important. Šita vieta labai svarbi. So, find that point, then okay, any emotion, no problem. Rask tą vietą ir tada tvarkoji, jokios emocijos nėra problema. But you can't do this just by thinking about it. Bet negali to padaryti vien galvodama apie tai. So practice is very important. Taigi praktika yra labai svarbi. What is practice? Kas yra praktika? It's the two parts. Yra dvi dalis. I mean, you can talk about this a million ways, but the one way is the two parts, meditation and wisdom. Yra dvi dalis, galima daug milijonų būdų apie tai kalbėti, bet iš esmės dvi dalis - meditacija ir išmintis. In this world, many kinds of meditation. Šiame pasaulyje daugybė meditacijų rūšių. Also in Buddhism, many kinds of meditation. Taip pat ir budizme daug meditacijos rūšių. In Zen, we say meditation means when you're doing something, just do it. Zene mes sakome, meditacija reiškia, jeigu darai kažką, tai tik daryk tai. When you're driving, just drive. Kai vairuoji, tik vairuok. Don't think about your bank account or your boyfriend or girlfriend. Nemąstyk apie savo banko sąskaitą arba ten vaikiną ar merginą. Then that's a driving meditation. Tada tai yra vairavimo meditacija. When you play tennis, just do it, you know. Kai žaidi tenisą, tiesiog daryk tai. Don't think about how do I look. Nemąstyk, kaip aš dabar čia atrodo. Then that's a tennis meditation. Tada tai yra teniso meditacija. When you're talking, just talk. Kai kalbi, tiesiog kalbėk. When you do sitting meditation, just do it. O kai darai sėdėjimo meditaciją, tik daryk tai. Slow breathe in, slow breathe out. Lėtas įkvėpimas, lėtas iškvėpimas. Every single breath, you're aware. Kiekvieną kvėpavimo ciklą suvoki jį. Then most people have lots of thinking. Daug žmonių turi daugybę mąstymų. So some kind of mind technique is important. Taigi kažkokia technika protui yra svarbi. Many kinds of techniques. Daug tokių technikų yra. Maybe you count each time you breathe out. 1, 2. When's this talk going to be over? Galbūt skaičiuoji iškvėpimus. Galbūt skaičiuoji iškvėpimus. 1, 2, kada šitas baigsis ir net negali iki 3 suskaičiuoti. One kind of practice, you just count every exhale up to 10, begin again. You try it sometime at home. Yeah, 1 time, 2 times you can do it, but soon thinking, you forget your count. Reiškia, yra toks praktikos būdas, kad skaičiuoti iki 10 kiekvieną iškvėpimą ir tada pradėti iš naujo. Paprastai po 1-2 suskaičiavimo žiūrėk, kad jau mąstymas užmiršai. So you bring yourself back to this practice. Taigi sugrąžink save atgal į tą praktiką. Your mind flies off, you bring it back. Jeigu kai tavo protas kažkur nuskrenda, sugrąžink jį atgal. You think this is stupid or boring, doesn't matter. Cut that thinking, bring it back. Jeigu pradedi mąstyti, kad tai kvaila arba nuobodu, nukirsk tą ir vėl grįžk prie to pačio, ką darai. If you lift weights every day, your muscle gets big. Jeigu kilnosi svorius kiekvieną dieną, raumenys sustiprės. If you practice when doing something, just do it, then this just now mind will become strong. Jeigu praktikuosi tą, jeigu darai kažką, tik daryk 100%, tavo toks protas irgi sustiprės. So some people say, oh, maybe I just keep jogging. Why not? That's very good. Then just now. Ir kažkas sako, gal aš tada bėgiosiu ir tai yra lygiai tas pats dabar. That's also okay. Tai irgi tvarkoj. But has some aim, some goal. Bet tai turi kažkokį tikslą.
I want to be healthy and strong. Aš noriu būti sveikas ir stiprus. So we have very simple techniques. Taigi mes turime tas labai paprastas technikas. Bowing, chanting, sitting. Nusilenkimai, giedojimas, sėdėjimas. Not so interesting, you know. Nėra tai labai įdomu. Just practicing. When I do something, just do it. Tik praktikavimas, kad jeigu kažką darau, tai tik darau. In Korea, usually a woman washes the dishes. Korėjoje paprastai moteris plauna indus. I don't know over here what you Aš nežinau, kaip čia tas vyksta. So I always talk to the Korean women. When you're washing the dishes, what do you think about? Ir aš visada korėjietėms moterims klausiu jų, kai jūs plaunate indus, apie ką jūs mąstate? My husband no good. My children no good. Mano vyras negeras, mano vaikai negeri. I used to wash dishes in the temple. I had similar thinking. Abbot is no good. Cook is no good. Kai aš šventykloje plaudavau indus, irgi būdavo toks vat mąstymas. Abatas nėra geras, virėjas nėra geras. When I was washing dishes, I used to think about why do human beings have to eat? Kai aš plaudavau indus, aš mąstydavau, kodėl žmonėms reikia valgyti. If human beings didn't have to eat, I wouldn't have to wash these dishes. Jeigu žmonėms nereiktų valgyti, man nereiktų plauti tų indų dabar. So human mind's very interesting. If you watch it, it's very funny, very stupid. O žmogaus protas labai įdomus. Jeigu jis stebės, toks, kvailas. So I tell people in Korea, you must think about this this sink. That's a meditation room. Ir aš sakau korėjai žmonėms, kad turi galvoti, kad ta kriauklė, kur plauni indus, yra meditacijos kambarys. Now is my practice time, meditation practice. Dabar mano praktikos laikas, meditacijos praktika. When you're doing something, just do it. So just wash the dishes. Jeigu kai darai, tik daryk, tai kai plauni indus, tik plauk. Very interesting. Your mind is focused, then very interesting. Water is amazing. Water is incredible. Taigi staiga kažkas atsiranda, jeigu protas yra toks fokusuotas, staiga tas vanduo toks nuostabus. Also, you can see when you're not paying attention, soon break something. Ir gali pastebėti, kad jeigu nekreipi dėmesio, tai žiūrėk kažką ir sudaužiai, neužilgo. Everybody here has magic. Visi čia turi magiškų galių. In your house, you turn this, water comes out. Savo namuose atsuki tą daiktą ir vanduo pradeda. That's amazing. Tai yra nuostabu. Every time I turn this or lift up something, water comes out. I'm like, wow, that's really cool. Kiekvieną kartą, kai atsuku kraną ir kažkas pradeda bėgti, galvoju, tai maybe geras. 100 years ago, your grandmothers are going down to the river and carrying it. So you should be happy. Every time you turn the sink, you should be happy. Galbūt prieš 100 metų jūsų močiutė turėjo su kibiru iš upės atsinešti vandens, o dabar atsuki ir bėga ir tu turi būti laimingas kiekvieną kartą, kai atsuki tą vandenį. Life is a dukkha. Life is unsatisfactory. Gyvenimas yra dukha, gyvenimas yra nepasitenkinimas. But if you learn to pay attention moment to moment, many good things, many interesting things. Bet jeigu išmoksti kreipti dėmesį momentą po momento, labai daugybė puikių dalykų, įdomių dalykų. Sometimes, years ago, Sunim used to say to us, if you practice strongly, everything interesting. Nesas Suksanas sakydavo, jeigu praktikuoji stipriai, viskas įdomu. Then one day I thought, he didn't say everything wonderful. Tada aš vieną dieną pagalvojau, jis nesakė, kad viskas nuostabu. He said everything interesting. Jis sakė, viskas įdomu. So suffering is still suffering. Taigi kentėjimas yra vis dar kentėjimas. But it's interesting, you know. Bet yra įdomus. It can change. Gali pasikeisti. Maybe 10 years ago I broke my nose. Prieš 10 metų aš susilaužiau nosį. Then I had an operation. Tada buvo operacija. Then if you had nose operations, painful, you know, they stuff many things up for 5 days. Taigi po operacijos yra labai skausminga, jie tau prigrūda nosį 5 dienoms visokių. So I was in hospital 5 nights. Taigi 5 dienas praleidau ligoninėje. First time in my life I slept in a hospital. Pirmą kartą gyvenime nakvojau ligoninėje. Then first night I can't sleep, too much pain. Pirmą naktį negalėjau miegoti, per daug ten skausmų buvo. Then next morning I talked to the nurse and they said, we have a, injection. So, oh, please give me that. Kitą dieną aš kalbėjau su slaugytojais, sakė, o mes galim tau suleisti, sakau, sako, taip, Then gerai. she gave me some injection, then the pain went away, I fell asleep. Taigi suleido kažko ir skausmas dingo ir aš užmigau. Then 8 hours later, pain starts.
Taigi po 8 valandų vėl So I thought, skausmas. okay, call the nurse. Taigi aš vėl pakviečiu slaugytoją. Pain, you know, apayo, pain. Tai vėl sako skausmas. Some, you know, Ir vėl. then she looked at her watch. 4 more hours. Bet ji pažiūrėjo laikrodį, sako, dar 4 valandas. So one night I can't sleep, but no time, you know, too soon to get a more injection. Taigi nors aš negaliu miegoti tą naktį, bet per anksti dar sekančią injekciją. Also, Korean people strong. Ir korėjiečiai šiaip yra stiprus tokie. Maybe like Lithuanian people, I think. Galbūt panašiai kaip lietuviai. Their idea is, you feel pain, then bite a stick. Jų idėja tokia, jauti skausmą, tai griaužk lazdelę. Then maybe 1 o'clock in the morning, I can't sleep, cannot get injection. So I think, okay, walking meditation. I try walking meditation. Taigi, pirmą nakties didelis skausmas, negaunu injekcijos, nutariau, kad darysiu vaikščiojimo meditaciją. So I took the, you know, the thing you have to drag around with all the bags and stuff in your arm. Taigi pasiimu tą stovą, kur ten laiko tos visas lašelinės. So I'm just walking in circles around the unit, my beads, you know. Taigi aš su to stovu infuzijų su savo karoliukais einu aplink kambarį ir kartoju daranį. Maybe 2 hours around. 2 valandas. Still really bad pain. Vis dar stiprus skausmas. Then I thought, God, I'm Zen master, but my practice not working. Tada aš galvoju, Dieve, aš Zen meistras, o mano praktika neveikia. Then I thought, no, pain, just pain, that's all, that's correct. Tada aš Pain is pain. galvoju, skausmas, tik skausmas, tai teisingai. Then, well, it's okay, no problem, just Shimyojan Gudetaran and pain. Tada vis tiek tas Shimyojan Gudedarani, mantra ir skausmas. Whole night, you know. Visą naktį. Then it's okay. Tada viskas tvarkoja. So now, what's it, 10 years later, 5 days I stayed there, I only remember that night. Very clear. Very clear. Taigi dabar po 10 metų aš būtent atsimenu tą naktį. Labai viskas aišku. Also interesting. Taip pat ir įdomu. If you want something, you have a problem. Jeigu kažko nori, turi problemą. If you put down everything, you can see things just the way they are. Bet jeigu padedi į šalį, viską gali matyti dalykus taip, tokius, kokie jie yra. Just the way it is has no good, no bad. Taip kaip yra, reiškia nei gerai, nei blogai. So tonight, pain. Taigi šiandienos skausmas. Also, you become clear. Taip pat tampi aiškus. This pain's nothing. Tas skausmas yra niekis. I'm not going to die. Aš nemirsiu. Many people in these rooms really sick. Galbūt daugybė žmonių toj palatoje iš tikrųjų. They cannot go walk around the hall. Jie net negali vaikščioti aplinkui. Why am I cry about my pain? Ko aš tada virkauju apie tą skausmą. So you can see not only your situation, you can see whole world's situation. Taigi gali matyti ne tik savo situaciją, bet viso pasaulio situaciją. Yeah, that name is a wisdom and compassion. Ir varpas tam yra išmintis ir atjauta. Compassion doesn't mean some feeling to other people. It means very clear. Then action's clear. Atjauta nereiškia kažkokius ten sentimentus kitam žmogui, bet tiesiog, kad protas yra aiškus ir tada veiksmas yra aiškus. So any emotion's okay, any thinking's okay. How digest it, very important. Taigi bet kokios emocijos yra tvarkoj, bet koks mąstymas yra tvarkoj. Kaip tą suvirškinti yra klausimas. Any other questions? Dar klausimų? Who knows that the practice is important? Who knows? Yeah. Kas žino, kad praktika yra svarbi? Who asked me that question? Kas klausia šio klausimu? Practice not important. Who are you? That's important. Praktika nėra svarbi. Kas tu esi yra svarbu. When I came to Lithuania this 18 years ago, I came with Bong Sunim. He was a Zen master that time. Now already die. Prieš 18 metų aš kai buvau, kartu atvyko Zen meistras Bong Sunimas. Jis tuomet jau buvo Zen meistras, o dabar miręs. Maybe some of you knew him. He's a very, very interesting guy. Galbūt kai kas jį žino, jis labai įdomus. One time he was in New York City showing some Korean people around. Kažkada jis buvo New York'e ir parodinėjo miestą korėjiečiams. Some Korean people came to visit, and Sun San Sunim told him, "You take them sightseeing."
kažkokie korėjiečiai, reiškia, atvyko apsilankyti New York ir ten Mėsos Sunksanas liepė su Bong Sunimui, kad jis aprodytų miestą. Then one thing they did is they got on a boat. You can take a boat around the island of Manhattan. Ir viena iš dalykų, kurie darė, jie sėdo į laivą, kuris plaukė aplink Manhattaną, tokią ekskursiją. Then just as they came in, finished their trip, a dock, and they got off the boat. Just that time, there's one TV man, reporter and camera, asking many people a question. Kai jie išlipo iš to laivo, jau pasibaigus ekskursijai, ten jų laukia televizijos grupė, tai operatorius, reiškia, reporteris su kamera ir visų klausė klausimų, visų išlipančių. So they walked up to Sunim. He's interesting looking, you know, clothes and bald head, short. Ir jie priėjo prie Bong Sunimo, kuris atrodė įdomiai, plikas, nedidelio ūkio, azijietis su keistais rūbais. Sunim looked a little bit like Yoda in Star Wars. Bong Sunimas atrodė kaip Yoda iš Žvaigždžių karų, kažkiek tai. His father was Chinese, his mother Korean, but he was born in America, and short, and kind of interesting looking guy. Jo tėvas buvo kinietis, motina korėjietė, bet gimęs Amerikoje ir tokios keistokios išvaizdos. Then this cameraman came up to him and the reporter, and they said to him, "We're asking many people in New York City, what is the most disgusting thing in the world?" Ir tada tie televizininkai, reiškia, jam sako, mes dabar klausinėjame žmonių New York'o to pačio klausimo. Koks yra bjauriausias dalykas pasaulyje? Then Sunim said to him, "Who are you?" Tada Bong Sunimas tam reporteriui sako, kas tu esi? Then this guy said, "Oh, I am, you know, John somebody." Tada tas reporteris sako, aš esu Jonas, ten kažkokia pavardė. Then Sunim said, "That's your name. Who are you?" Tada Bong Sunimas sako, tai tavo vardas, o kas tu esi? Then he's a little surprised. He said, "Well, I'm a news reporter from ABC." Tada jis kažkiek pasimetęs sako, aš esu naujienų reporteris iš ABC. Then he said, "That's just your job. Who are you?" Tada Bong Sunimas sako, tai tik tavo darbas, kas tu esi? Then this man's more shocked. Then finally he said, "I don't know." Tada tas žmogus dar labiau šokiruotas ir galų gale sako, aš nežinau. Then Sunim said, "You don't know you. That's the most disgusting thing in the world." Tada Bong Sunimas, tu nežinai savęs, tai yra pats bjauriausias dalykas pasaulyje. So in our life, many things are important. Taigi mūsų gyvenime daugybė dalykų yra svarbus. Our family, Mūsų šeima, our house, namai, our job, darbas, our body, kūnas, our country. šalis. Many things important. Daugybė dalykų yra svarbus. But what is most important? Bet kas yra pats svarbiausias Who are dalykas? you? Kas tu esi? So, very important, who am I? Taigi labai svarbu, kas esu aš. Otherwise, you don't know who's living your life. Nes kitu atveju tu nežinai, kas gyvena tavo gyvenime. Then just your karma's controlling you. Ir tada jūsų karmos jūs kontroliuoja. Then everything's controlled by your karma. Good things, bad things, up, down, who marry, when die, everything's already controlled. Taigi viskas, ką jūs darote, geri, blogi dalykai, kada mirsite, ką apsivesite, yra viskas kontroliuojama karmos. If you realize your true nature, you can change your karma. Jeigu atskleidi savo tikrąją prigimtį, realizuoji tikrąją prigimtį, gali pakeisti savo karmą. Even if you have lots of difficult karma, maybe many body sickness or bad situation, you can still use that karma some interesting way. Netgi jeigu turi daug sunkios karmos, kažkokio daug kūno ligų, vis tiek gali panaudoti tai įdomiu būdu. So point in Zen practice is not get the good things. Zen praktikos esmė yra negauti gerų dalykų. Nobody can only get good things. Niekas negali gauti vien gerus dalykus. Good things come, use them to benefit all beings. Bad things come, use them to benefit all beings. Geri dalykai ateina, panaudok juos padėti visų gyvų būtybių naudai. Blogi dalykai ateina lygiai taip pat, panaudok juos visų būtybių naudai. The name for that is freedom. O vardas tam yra laisvė. Freedom is an inside thing. Laisvė yra vidinis dalykas. Not controlled by my karma. I can use my karma, not my karma uses me. Laisvė reiškia, kad aš galiu naudoti savo karmą, o ne mano karma mane naudoja. So true revolution is inside. Taigi tikroji revoliucija įmanoma viduje. If we know how to do that,
we have no hindrance in any situation. Good situation or bad situation is no hindrance. Taigi, jeigu mes galime tą daryti, tai tada gera situacija ar bloga situacija nėra kliūtis. Also, we say that's a human being's original job. Ir taip pat mes sakome, tai yra žmogiškosios būtybės, tas tikrasis darbas. Find my true nature, help all beings. Atrask savo tikrąją prigimtį, padėk visoms būtybėms. Our body job changes moment to moment. Mūsų kūno darbas keičiasi momentas po momento. Right now, you have sitting and listening job, I have standing and talking job. Dabar jūs turite sėdėjimo ir klausymosi darbą, aš turiu stovėjimo ir kalbėjimo darbą. Then later maybe walking job. Vėliau galbūt ėjimo darbą, Eating job. valgymo darbą. Body job's changing moment to moment. Kūno darbai keičiasi momentas po momento. When you're with your family, that moment, family job. Kai esi su šeima, tą momentą šeimos darbas. With your friends, a friend job. Su draugais, draugų When you're darbas. driving, driving job. Kai vairuojate, vairavimo This darbas. body job's changing moment to moment. Kūno darbai keičiasi momentas po momento. But human beings, a true job, never changing. Bet žmogiškosios būtybės tikrasis darbas niekada nesikeičia. If we find our true job, then any body job we can use. Jeigu mes randame savo tikrai darbą, tai bet kurį kūno darbą mes galime panaudoti. Then you can get satisfaction anywhere. Tada galite rasti pasitenkinimą bet kur. It's possible. Tai yra įmanoma. He knows from his life, I know from mine. Jis žino iš savo gyvenimo, žinau iš savo. Bad time is bad, so what? You know, just try hard, don't know. Then some interesting thing appears. Blogas laikas yra blogas laikas, tiesiog tas išlaikai tą nežinau ir kažkas įdomus atsiranda. I give you an example, maybe you have similar situations. Aš duosiu pavyzdį, galbūt jūs irgi panašią situaciją turėjote. We built our own temple in Korea. Mes pastatėme savąją šventyklą We Korėjoje. started 12 years ago and building and make a community practicing center. Prieš 12 metų buvo pradėta ir toliau statybos, ir toks praktikos Lots centras. of people have been here, you know. Daug žmonių ten jau lankėsi. Been there. Because our center is a monks and nuns, women and men, lay women and laymen, all practicing together. Nes mūsų centras yra toks, kad vienuoliai ir vienuolės, pasauliečiai ir pasaulietės visi kartu praktikuoja. So coming and going, somebody come for 1 week, 2 weeks, no problem. Taigi atėjimas, išėjimas, kažkas atvyksta vienai savaitė ir 2 savaitėms jokių problemų. Only sleeping area, 4 different areas, everything else together. Vien tik tai nakvynė yra skirtingos zonos, bet šiaip viskas kartu. Meditation together, chanting together, working together, eating together, only sleeping time, separate place. Meditacijos, darbo laikas, valgymo laikas kartu, tik miegojimo laikas atskirai. So building the center is a big headache, actually. Building anything, build your house is a big headache. Taigi statyti tokį centrą yra didelis galvos skausmas, kaip ir bet ką statyti, jūsų namą statyti irgi didelis galvos skausmas. Then we built over a few years, then some problems. Taigi mes pradėjome, 2 metus statėme ir tada problemos. Somebody who's supposed to help us is taking money. Kažkas, kas turėjo padėti, pasirodo įima pinigus. Then soon some kind of legal fighting. Taigi netrukus kažkoks teisinė kova prasidėjo. Then suddenly this 3 court cases appear. Tada staiga 3 teisminiai atvejai atsirado. I'm a monk, I don't know those things, you know. Aš vienuolis, aš nesu patyręs tose So dalykose. finally I think we better hire a lawyer, you know. Tada pagaliau pagalvojame, kad geriau turbūt samdytis teisininką. So we have a very interesting situation. One is he's supposed to give us some money. Other is he attacked us, we must give him money. Taigi tas turėtų duoti pinigus mums, o kitas Is like law suit, you know. We sued him, he sued us. Okay. That kind. Žodžiu, tai toks teisinis. Mes jį duodame teismą, jis mus duoda į teismą. Also, he tried to send me to some criminal thing, but the police laughing. Ir taip pat bandė pripaišyti kažkokį kriminalinį nusikaltimą, bet policija nežiūrėjo tai rimtai. So just two law cases. Taigi du tokie statyminiai atvejai. Then one point he's saying to us we owe him $700,000. I don't know in that was $3 million
litas or something like that. Taigi vienu momentu jisai sako, kad mes jam skolingi net $800 million, 3 milijonus, 800 tūkstančių dolerių. Big money, you know, big money. Didelius pinigus. Then one day our lawyer talked to me. We're correct, but we maybe can lose this case. Ir vieną dieną tas teisininkas sako, mes teisūs, bet mes galbūt galime ir pralaimėti šitą bylą. That night, I'm really angry. Ta naktį tikrai buvau piktas. I go upstairs for meditation. Nueinu į viršų meditaciją. In my mind, really angry. Do we lose this? Because if he wins, we can't keep the temple. We have to sell the temple. Ir tai reiškia, kad jeigu jis tikrai laimi tos pinigus mes turime atiduoti, tai negalim išlaikyti tos šventyklos, mes ją prarandame. What can we do? You know, what can we do? Tada aš galvoju, ką mes galim padaryti? First, my thought is, maybe we sell temple to Korean Buddhism. They have lots of money. Then we try to work a deal. We can still control temple, but I know that won't work for very long. If they buy it, they take it. Aš galvoju, galbūt mes galim parduoti šią šventyklą Korėjos budizmui ir kažkaip, kad jie mums leistų kažkiek ten būti, bet iš tikrųjų žinau, kad ko gero neleis. Then I'm trying, you know, but thinking, you know. Taigi aš bandau kartoti tą daranį, bet vis tas mąstymas nesiliauja. Then by itself, interesting idea appeared. Tada savaime įdomi idėja atsiranda. I'm president of our corporation, our, you know, this temple. If we lose, maybe I refuse to pay. Aš esu prezidentas šitos bendruomenės ir jeigu mes pralaimėsime, aš atsisakysiu mokėti. If I refuse to pay, maybe they put me in jail in Korea. Jeigu aš atsisakysiu mokėti, galbūt jie mane pasodins čia į kalėjimą Korėjai. Maybe 3 years, I'm thinking, that's okay. Gal 3 metai, nieko blogo. Then I'm thinking, if I go to jail, I'll learn to speak Korean. Tada aš galvoju, jeigu pasodins į kalėjimą, tai išmoksiu kalbėti korejietiškai. Also, I'll learn criminal Korean. Ir taip pat aš išmoksiu tos kriminalinės korėjiečių kalbos. Then suddenly, I'm very happy. Tada staiga pasijutau labai laimingas. Then this case continued 1.5 more years, but after that night, I never worried about win or lose. Taigi, po tos nakties dar byla truko 1,5 metų, bet aš niekad nebesirūpinau laimėsiu. That's a revolution in your mind. Tai yra tokia revoliucija tavo prote. So everybody has some problem in their life. Kiekvienas turi kažkokių problemų savo Maybe gyvenime. bad relationship, husband and wife. Galbūt blogi santykiai tarp vyro ir Parents and žmonos. children. Ar tarp vaikų ir Or tėvų. some business problem. Ar verslo Or problemos. don't like myself. Arba nemėgstu Everybody savęs. some kind of a suffering. Kiekvienas turi kažkokio tokio panašaus kentėjimo. But every bad situation has some way through. Bet kiekviena bloga situacija turi kažkokią išėjimą. In Buddhism we say disease and medicine cure each other. Budizme mes sakome, liga ir vaistas gydo vienas kitą. For every bad situation, there's a solution. Kiekvienai blogai situacijai yra sprendimas. And inside you have all the wisdom you need for your life situations. Ir savo viduje jūs kiekvienas turite reikiamą išmintis savo gyvenimo situacijos. I never heard Sung Sansim say that, but I've been in temple 34 years now, so I know that's the truth. That's my experience. Tai aš esu daug metų praktikuojantis ir tai yra tiesa, tai mano patirtis. If you learn how to practice inside, then also your mind can make revolution. Then you can see something very simple. Jeigu žinai, kaip praktikuoti viduje, tai taip pat ir tavo protas gali padaryti tą revoliuciją ir tiesiog tada žinai, ką daryti. You may not get what you want, but there's a very interesting way through. Galbūt negausi to, ko nori, bet vis tiek yra kažkoks būdas praeiti tai. If you hold on to what you want, you'll never find it. Jeigu laikysies to, ko tu nori, galbūt niekad nerasi to. If you learn how to let go, boom, it appears by itself. Bet jeigu išmoksi, kaip tai paleisti, staiga bum atsiranda savaime. Same as a cloud in front of the sun, cloud moving, sun appears. Same as that. Taip pat kaip debesies judėjimas. Debesis sustoja saulė, jis juda toliau, saulė vėl atsiranda. It's just this world, this universe's natural process. Tai yra šio pasaulio, šios visatos natūralus procesas. Never can make a satisfaction through outside things. Niekados nerasite pasitenkinimo išoriniais dalykais. I read today in some guidebook a little short, very short history of Lithuania.
Kažkokioj knygoje šiandieną skaičiau labai trumpą Lietuvos istoriją. So long time, Poland and then Russia and Germany, everybody tried to control here. Then they said short space, maybe 14 years or something between World War I and World War II, free. Then again. Taigi visą laiką kažkokios ten Rusija, Lenkija ir Vokietija bandė kontroliuoti šalį, paskui 14 metų tarp dviejų karų, trumpas laisvė. Now again free. Dabar vėl laisvė. So there's a good situation, bad situation, always coming and going. Taigi ta gera situacija, bloga situacija visada ateina ir išeina. 60 years ago, South Korea completely destroyed. Prieš 60 metų Pietų Korėja visiškai sunaikinta. Now very strong, very interesting modern country. Dabar labai stipri, įdomi ir moderni šalis. But nobody knows how long can that last. Bet niekas nežino, kiek tai tęsis. So we cannot depend on outside things. Taigi mes negalime priklausyti nuo išorinių dalykų. But this inside thing is yours, always. Bet tas vidinis dalykas visada yra jūsų. It's the only thing you take with you after you die. Vienintelis dalykas, kurį gali pasimti su savimi mirdamas. You can't take your family. Negali pasimti You can't šeimos, take your money. pinigų, You can't take your country. šalies, You can't take your body. kūno. But your mind become clear, that continues. Bet jeigu protas tampa aiškus, tai tęsiasi toliau. So very important, very valuable. If you find your true nature, then you can handle your life very interesting way. Taigi labai svarbu ir labai reikšminga, jeigu randi savo tikrai prigimtį, tada tai padeda tavo gyvenimui. I think Lithuania is an unusual country. Aš manau, Lietuva yra neįprasta šalis. First, walking around, I looked, wow, so many people look good. Aš kai ėjau, mačiau tiek žmonių gerai atrodančių. Men, women, it's kind of like a handsome, pretty, but something is like some kind of intelligent. Vyrai ir moteris atrodo gražus ir kartu labai inteligentiški. Has some, I don't know how to say, discerning, you understand? Can see something. Kažkokią turi taip išvalgą, kažkam Even sugeba matyti. Even among the monks and nuns in our school, Bong Sinim, Bo Sinim, Young-hae Sinim, who lives in Hong Kong, unusual. Netgi mūsų vienuoliai, Bong Sunimas, Bo Sunim, Hongkong'e esanti Young-hae Sunim taip pat neįprasti. Yeah, they, even difficult, bad situation, good situation, also their karma, Bong Sinim talked about his karma of down, still just go. Ir jie, kai gera ar bloga situacija, štai Bong Sunimas kalbėjo apie savo sunkią karmą, jie vis tiek eina. Other countries, many people become monks and nuns, then half quit. Iš kitų šalių vienuoliai tampa vienuoliais ir žiūrėk pusiaukelį metą. These three, many difficult things, but continue more than 10 years, each one of them. O Maybe 20 years. šie vienuoliai nors daug sunkumų, bet tęsia 10 metų ir daugiau. So inside have something. Taigi viduje kažkas yra. So even if your outside situation's no good, you got something, you know. Taigi jeigu net išorės situacija nėra tokia gera, tai vis tiek kažką jūs Use it, wake it up, you know. turit, pažadinkite tai. You know. Then your face also change. Tada veidas jūsų taip pat pasikeis. In Buddhism, Buddha said, if you practice, then five joys, joy, good for you know, happiness. Buda sakydavo, kad jeigu praktikuoji, tai 5 džiaugsmai atsiranda. First, of course, he used a kind of religious Buddhist language. First is a joy of Buddha. That means your true nature. You find your true nature is happy. Yeah, my karma is a shit, my body is sometimes good, sometimes bad, but my true nature, okay. Tai pirmas džiaugsmas, kada atrandi savo prigimtį ir galbūt taip, mano kūnas ten ir karma prasta, bet ta tikroji prigimtis, tai džiaugsmas. Also, second joy is in, we say Dharma, but that means mind light. Mind light. Antras tas džiaugsmas yra Dharma, tai reiškia proto šviesa. In this room, if the lights are out, then we bang into each other. Šiame kambaryje, jeigu išjungtume šviesas, mes pradėtume daužytis viens. But the light's on, you can see where to go. Bet kai šviesa užsidega, matome, kur eiti. You can see your friend, you can see somebody suffering, you can do something. Gali matyti savo draugą, gali matyti kažką kenčiantį. That's a physical light. Tai yra fizinė šviesa. Mind light is same. Proto šviesa ta pati. Mind light just means that your eyes
can work clearly. Your ears, your nose, your tongue, your body. Proto šviesa reiškia, kad tavo akis ir taip pat ausis ir liežuvis, visas kūnas gali teisingai veikti. We're like a bee. O tik tai prisirišęs prie savo kažkokio tikslo, tada turi problemų. Netgi jeigu pasieki tą tikslą, turi So, problemų. what's your direction? Taigi kokia tavo kryptis? Yeah, if you don't know, then don't know is good. Jeigu nežinai, tai nežinau yra gerai. Then many things will become clear. Tada daug dalykų pasidarys aiškus. So, if you want to see your direction, then our teacher always used to ask people, every day you eat food. Why? Why do you eat every day? Jeigu nori atrasti savo tą kryptį, tai mūsų mokytojas klausdavo, kodėl valgai kiekvieną dieną? Why do you eat every day? Kodėl valgai kiekvieną dieną? You want to be Nori alive. būti gyvas, atsako. Nori būti gyvas? The dog also eats to be alive. Šuo irgi valgo, yra, kad būtų gyvas. Cat, Katė, mosquito, they eat to be alive. So, moskitas irgi, uodas irgi taip pat. you're same as an animal. Taigi ar tu toks pat kaip gyvūnas? So, animals are very good because very simple mind, but very narrow. Gyvūnai yra viskas tvarkoj, labai paprastas protas, bet labai siauras. So, human and animal, little different. Žmogus ir gyvūnas vis tik šiek tiek skirtingi. So, why alive? Taigi kodėl, kam esi gyvas? Why do you want to be alive? You eat so you're alive. Why? Valgai, kad būtum gyvas, o kam tau reikia būti gyvas? Okay, don't know is okay. Nežinau, yra gerai. Norėjau paklausti, ar kryptis gali būti tikslas? Is it possible that direction is also a goal? Goal? A goal, yeah. If you're attached to it, then you have a problem. Jeigu esi prie to prisirišęs, tada turi problemą. Question was, is direction can be also the goal? Of course. Well, that's a tricky speech. What's your direction? Tai yra tokia keista kalba. Kokia tavo kryptis? That's okay, not bad, but what's your direction? Tai nėra blogai, bet kokia tavo kryptis? Nežinau. Don't know. Okay, good. That's better than know something. Tai yra geriau negu žinot kažką. If you go straight, don't know, soon you can begin to understand what makes suffering, what doesn't make suffering. Jeigu tu iš tiesų eini tiesiai nežinau, greit pradėsi suprasti, kas sukuria kentėjimą, kas nesukuria kentėjimą. Two kinds of suffering in this world. Dvi rūšis kentėjimo šiame One pasaulyje. kind leads to more suffering. Viena rūšis veda prie dar didesnio kentėjimo, One kind leads out of suffering. o kita veda iš kentėjimo. Then you can choose. Once you see that, you can choose which way do you want. Ir kai tą matai, gali pasirinkti, kurį norėtum. Somebody's angry, then they get a gun, shoot somebody. Kažkas yra piktas, tada paima ginklą ir nušauna kažką. Somebody else is angry, they go to the Zen center, bow 1,000 times. Kažkas piktas eina, o kitas kažkas piktas eina į Zen centrą ir daro 1000 I nusilenkimų. want to understand myself more. Nori suprasti save labiau. So, it's the same angry. Tas, What tas you pats do with piktis. it? Both the suffering, this anger is both is suffering, but how do you use it? Tas piktis reiškia, abu yra kenčiantis, bet kaip tą panaudoja tą kentėjimą. One way leads to more suffering. This Yeah. person died, many people upset, you go to jail. Other way, many bowing, your body's suffering, but maybe something become clear. Taigi pirmas variantas, tu kenti, reiškia piktis, nušauni kažką, kenčia daugiau žmonių, pati pasodina į kalėjimą. Kitas būdas, eini, darai nusilenkimus, galbūt kūnas kažkiek kenčia, bet taiga kažkas pasidaro. We say, go straight, don't know. Why go straight, don't know? Taigi mes sakome, eik tiesiai nežinau. Kodėl reikia eiti tiesiai nežinau? If that's clear, then really you found the human being's way. Jeigu tai yra aišku, tada tu gali rasti tikrai tą žmogiškosios būtybės kelią. Everybody eats every day. Kiekvienas valgo kasdieną. For your tongue, Liežuviui, for your body, kūnui, for your family, šeimai, for your country, šaliai, for all beings. visom būtybėm. Why? Kodėl? So this question helps us. We can look at myself. Why do I eat? Taigi tas klausimas mums padeda, mes galime pažiūrėti vidun ir klausti, So kodėl I aš can valgau. get energy and screw more people, make lots of money. And why? Galbūt valgau tam, kad gau daugiau energijos, apgau daugiau žmonių, gau daugiau pinigų. Kam? So this is a question very good for us. Taigi tas klausimas mums yra labai geras. You had a question, you said. Yeah. So for this natural understanding, like you said. Natural what? Natural understanding Yeah. to yourself and everything. So you have to find a teacher and become a monk or something. There's no other way.
Taigi tam, kad suprasti savo prigimtį, ar turi rasti mokytoją ir tapti vienuoliu, ar tai yra reikalingai. When you're hungry, what do? Kai alkana, ką darai? Atsako, valgau. You already know, no problem. Taigi jau žinai, nėra problemų. No? Clouds come in front of the sun, then they go. Then what? Debesis uždengia saulę, tada jie pasitraukia, tada kas? Sun shining. Saulė vis šviečia. So you don't need teacher. Taigi tau nereikia mokytojo. You want teacher, then find one. Jeigu nori mokytojo, tai susiras. But the Buddha said interesting thing. Bet Buda pasakė įdomų dalyką. He said in this life 4 things are difficult. Jis pasakė, kad šiame gyvenime 4 dalykai yra sunkus. First is to get a human body. Pirmas yra gauti žmogaus kūną. You know, if we look at this world, what, 6 billion humans, but if you weigh each species, there's more insects than humans in terms of weight, biomass. Taigi, jeigu šiame pasaulyje 6 milijardai žmonių, bet jeigu pasversime masę, tai vabzdžių yra daugiau masės negu žmonių. So get a human body is not so easy. Taigi, gauti žmogaus kūną nėra taip lengva. Second is hear clear teaching, correct teaching. Antras sunkus dalykas, kurį gauti yra, tai išgirsk aišku mokymą. One good teaching from Buddha is don't believe anything just because a person in authority says it. Vienas geras yra Budos mokymas, kad netikėk nieko, jeigu tai tiesiog kad žinomas žmogus ar kažkoks autoritetas sako. Don't believe anything just because it's written in a book that everybody says is great. Netikėk kažko vien dėl to, kad tai yra parašyta kažkokioje žinomoje knygoje. You test out each thing yourself. Tiesiog turi testuoti kiekvieną dalyką pati. If you believe it's beneficial, then use it. If you think it's no good, throw it away. Jeigu manai, kad tai naudinga, tiesiog naudok tai, jeigu ne, išmesk. So, Buddha said, second difficult thing is to meet a good teaching. Taigi antras dalykas, tai yra sunku rasti gerą mokymą. Third good difficult thing is meet keen-eyed teacher. Trečias sunkus dalykas yra susitikti aiškiai matantį mokytoją. Keen-eyed teacher can see us clearly. Aiškiai matantis mokytojas gali mus matyti aiškiai. Also knows how to teach us. Taip pat žino, kaip mokyti mus. So if you meet somebody like that, that's great fortune. Jeigu kažką panašaus sutinki, tai yra didelė sėkmė. Then fourth difficult thing is get enlightenment. Ir ketvirtas sunkus dalykas, tai yra pasiekti nušvitimą. So somebody asked Ram Dass. You know Ram Dass, American guy who went to India and he wrote a famous book, Be Here Now. He became a famous spiritual teacher in America. Taigi kažkas paklausė Ramdaso, kuris garsus yra šiuo metu mokytojas dvasinis Amerikoje. Somebody asked him about psychology. Is it good to get psychotherapy? Kažkas paklausė apie psichologiją. Ar yra gerai, psichoterapija yra gerai. Then he said, if your psychotherapist is enlightened, then you can also maybe get enlightened. Tada jis sakė, jeigu tavo psichoterapeutas nušvitęs, tada taip irgi gali nušvisti. So if you feel you need, then you look for a teacher. Taigi jeigu jauti, kad reikia, tai ieškok mokytoją. Actually, we say when the student's ready, teacher will appear. Mes sakome, kad kai mokinys pasiruošęs, mokytojas atsiranda. Also, Ram Dass said, if your teacher turns out to be no good, actually you always knew that. Ram Dassas sakė, jeigu pasirodo, kad tavo mokytojas yra nieko gero, tai iš tikrųjų tu jau tą žinojai. So fourth difficult thing is get enlightenment means believe in my true self. Believe it. Ketvirtas sunkus dalykas, kad pasiekti nušvitimą, yra tas, kad tikėti savim. So, sky's teaching you every day, trees teaching you. Dangus tave moko kiekvieną dieną, medžiai moko. Not only human being. Ne tik žmogus. Dog barking woof woof is better than Buddha's speech. Šuns lojimas yra geriau negu Budos kalbėjimas. Chicken kukurudu, that's better than Zen master's speech. Gaidžio giedojimas yra geriau negu Zen master kalba. If you want a good Dharma talk, what's the restaurant we went to yesterday? Chili House. Chili House? Go to Chili House. They have 2 good chicken Zen masters there. They can give you very good teaching. Taigi jeigu galima nueiti į Čilį, ten yra 2 Zen meistrai viščiukai. Long time ago, we had a big group in Korea visiting some temples in the south part of Korea. Some kind of
I think it was our whole world single flower conference around 1987. A big group of foreign people, we were traveling around visiting many interesting temples. Kažkuriais metais čia Korėjoje buvo konferencija, buvo daug žmonių iš viso pasaulio ir lankė Korėjos šventyklas. Then that day, as we were walking down a path on the stone wall, there was a little green snake about this big. Ir kažkurio metu ten, einant pro kažkokią sieną, ten buvo nedidelė žalia gyvatė ant tos Then sienos. in Korea, two kinds of poisonous snakes. Ir Korėjoje yra dvi rūšys nuodingų gyvačių. It's a brown big one with a triangular head. Ilga, ruda, su didelė, su trigalvė galva. And Trikampė galva. small, colorful one. Ir maža spalvota. So as we're walking down, this one monk saw the snake on the wall. Ir einant pro šalį, vienas iš vienuolių pamatė tą gyvatę ant Then sienos. he thought it's very cute. Tada jis pagalvojo, kad yra labai miela. So he wanted to pet it. Taigi jis norėjo paglostyti ją. Then the snake bit him. Tada ta gyvatė įkando ją. Then very soon his whole arm swelled up big and he couldn't see. Tada ištino labai greit jo ranka ir net akis užtino, negalėjo matyti. So they had to take him to the hospital. Taigi teko jį gabenti į ligoninę. Then I'm worried what's happening, But they asked a Zen master, this monk got bit by the snake. Tada rūpinomės, kas jam nutiko, bet kažkas paklausė Zenmeistro, tam vienuolį įkando gyvatę. Then after he came back, we saw he's okay. Arms all swollen, but he can see and getting better. Ir kai jis grįžo, pamatėme, kad jis tvarkoja, ten dar ranka ištinusi, bet jis bent jau mato. Then Sunim said, this monk liked this snake, but this snake not like him. Tada Mesas Sungsanas sakė, šis vienuolis mėgo gyvatę, bet gyvatė nemėgo jo. So the snake also a good teacher. Taigi ta gyvatė irgi geras If you mokytojas. like snake's direction, then you follow snake teacher, no problem. Jeigu tau patinka gyvatės kryptis, tai sek gyvatės mokymą, nėra So problemų. this whole universe is teaching us all the time. Taigi šita visata mus moko visą laiką. If you have that mind, then everything is a good teacher for you. Jeigu turi tokį protą, tai viskas yra geras mokymas tau. If you like Zen's direction, then find Zen teacher is good. Jeigu tau patinka Zen kryptis, tai rask Zeno If mokytoją. you like a football, following the football teacher. Jeigu patinka futbolas, rask futbolo mokytoją. But most important, you realize the whole universe is my teacher, then no problem. Bet visų pirma, suvok, kad visa tai yra mano mokytojas, tada jokių problemų. Okay? Thank you. Pirmiausia pasakysiu ačiū, nes visą laiką galvojau, kad vienuoliai nejaučia kentėjimo. Tai išsklaidėt man tą iliuziją tokią. First of all, thank you, because I saw that monks do not have suffering. Now this illusion is dismissed. Cut your hair and you'll understand. Nusiskus plikai ir suprasi. Jau paklausiu, kartais gyvenime turim tokių situacijų, kad, pavyzdžiui, saulė, debesis nenueina nuo saulės, ir tu žinai, kad tu su tuo šai gyvensi labai ilgai. But sometimes you have situations in life that this sun is so covered by cloud that you know that you will live in this shit for a long time. Yeah. Ir gyvenant pasaulietinį gyvenimą, pasėtai tai, apie ką jūs kalbėjot, sustabdyti blogą karmą, tą stiprų centrą turėti. Kad ir galima netgi jeigu neieškai mokytojo, tu jo nesutinki, bet savarankišką praktiką. Ir kas jūs, realiai, konkrečiai. So when you are a lay person and you cannot become monk and you maybe do not meet a teacher, then what can you do then? You already meet some teachers, so why worry about that? Tu jau sutikai kai kurių mokytojų, tai kam to rūpintis? Aš turiu omeny, kad jūs turite omeny, kada tu turi mokytoją, tu tarkim, kas savaitę su juo susitinki ir kalbėti. When you have teacher, you can meet every week and ask questions, Your children, your teacher. Tavo vaikai, tavo mokytojai. Be careful, teacher's not always friendly person. Būk atsargi, mokytojai ne visada draugiški būna. Teacher just means reflect your mind. Mokytojas reiškia atspindėk savo protą. So you learn how to look inside, then you can deal with all the teachers in your life. Children teacher, husband teacher, and a stoplight teacher, snow on the road teacher. Taigi, jeigu žiūri savo į vidų, gali tada suprasti visus mokytojus. Vaiką mokytoją, sutuoktinį mokytoją, šviesoforo mokytoją ir taip toliau, visus mokytojus. If you don't know how to look inside, even if you stay with the Buddha your whole life, won't help you.
Bet jeigu nežinosi, kaip žiūrėti vidun, net jeigu ir gyvensi visą gyvenimą su Buda, jis tau nepadės. If you have a big question about yourself, even you meet Buddha once, no problem. Jeigu turi gilų klausimą apie save, net vieną kartą sutiksi Budą, to pakaks. So very important, don't attach to teacher. Taigi labai svarbu neprisirišk prie mokytojo. Learn how to look at myself. Išmok kaip žiūrėti į savo į vidų. Everybody does that, actually. Visi tai daro iš tikrųjų. Usually when we're around 8, 9, 10, some big question appear. Paprastai, kai mums būna 8, 9, 10 metų, didus klausimai atsiranda. But as soon we get involved in the different things we want in life. Bet greitai mūsų traukia tie visi dalykai, kurių mes norime gyvenime. So some question already appears, so you show up at this talk. Taigi kažkoks klausimas jau atsirado, todėl atsiradai čia šitoj salėje, šitoj We have kalboje. Zen Center maybe 100, 200 meters from here. Mes turime Zen centrą galbūt už 100 ar kelių šimtų metrų nuo čia. You're in charge of it, yeah? Actually, other person in Kaunas Zen center. Yeah, so he's helping here and many other people, and sometimes a monk or nun come. Then if you begin to practice, then you can meet many teachers that will be good for you, help you. Taigi, jeigu iš tikrųjų yra žmonių, kurie čia palaiko Zen centro veiklą ir atvyksta vienuoliai kartais ir visada gali susitikti kažką tai mokytoją. Actually, a lay person has more chance to get wisdom than monk or nun. Iš tikrųjų, pasaulietis turi daugiau šansų įgyti išminties negu vienuolis ar vienuolė. Just have to take some time to look back at myself. Tik reikia kažkiek laiko, kad žiūrėti atgal į save. Then if you feel like not enough, then come to Korea. Bet jeigu jauti, kad nepakanka, tada atvyk į Koreją. 1 week, 2 weeks is enough. 1-2 savaitės pakanka. Some connect, then already have teacher. Kažkoks susijungimas ir tada jau turi mokytoją. Mind to mind connect more important than body to body. Protas su protu susijungimas daug svarbiau negu kūnas su kūnu. Anybody who had lover or husband wife already experienced that. Kas turėjo mylimą ir žmoną ar vyrą, jau tą patyrė. Same with the teacher. Tas pats ir su mokytoju. Mind to mind connect, and even far apart still connect. Jeigu yra protai susijungę, tai net ir toli, fiziškai toli, nėra problemų. Nowadays, internet. Šiais laikais yra internetas. But just the sharing this speech is not enough. Some connect, mind. Then even little speech is enough. Tai, bet vien to pasidalinimo kažkokiais žodžiais nepakanka. Tas, jeigu yra protų susijungimas, tai keletas žodžių gali padėti. For myself, maybe because of my karma, Sunim used to send me many places. Mane Dharmeso Sungsanas galbūt dėl mano karmos siuntė įvairias vietas. So sometimes 2 years in this place, 3 years in this place, or 2 years over here. So I didn't see him so often for many years. Kartais 2 metai vienoje vietoje, paskui vėl keletas metų kitoje ir aš ilgus laikotarpius jo nematydavau. Anytime he gave me a job, I always asked him, what's the most important thing in this job? Kiekvieną kartą, kai jis duodavo man darbą, aš klausdavau, kas yra pats svarbiausias dalykas tam darbe. And he said, short thing. Then that was my way for a long time. Then the details I worked out. Or sometimes, once in a while, some really problem, then I call him. Taigi jis duodavo labai trumpą kažkokią instrukciją ir tas ten paskui detalės įvairios buvo, bet buvo aišku, kad jeigu labai didelės problemos, aš jam tiesiog paskambindavau. If you meet a teacher and connect, then you don't have to see necessarily that often. Taigi, jeigu tu iš tikrųjų sutinki mokytoją ir turi ryšį su juo, tai nebūtina taip jau labai dažnai jį ir matyti. Sunim died 7 years ago, but I don't feel he's gone. Dharmeso Sungsanas mirė prieš 7 metus, bet aš nejaučiu, kad jis dingo. I felt closer to him than to my parents. Aš jaučiausi artimesnis jam su juo negu su savo tėvais. So you meet some teacher you connect with, then don't worry about other things, okay? Taigi tau reikia rasti mokytoją, su kuriuo iš tikrųjų yra ryšys ir tada apie kitus dalykus nebereikės labai ten rūpintis. So don't stop yourself before you start. Taigi nesustabdyk savęs dar prieš tai, kai pradėjai. Okay? Other questions? Yes? Ar galite
Can you explain meditation? What are you doing right now? Ką darai dabar? I'm doing the listening job. Actually, you were talking right then. Iš tikrųjų, tai tuo metu kalbėjai. So we say any action, this is just teaching words, okay? Čia yra tik mokymo žodžiai. Any action has 3 parts. Mes sakome, kiekvienas veiksmas turi 3 dalis. Correct situation, correct function, correct relationship. Teisinga situacija, teisingas santykis, teisinga funkcija. Situation means like my body situation. Situacija reiškia tai, kaip mano kūno situacija. So, for example, right now you're standing. Taigi dabar tu ten stovi, ne kūno situacija tokia. Standing in the back of the room. Stovi salės gale. The function that time is you're talking. Funkcija tuo metu yra tavo kalbėjimas. And relationship is to me. O santykis yra, kad kalbėjai su meistru. So what am I doing right now? Taigi ką aš darau dabar? Standing in the front of the room talking to you. Stoviu salės priekyje, kalbuosi su tavim. If you're keeping correct situation, correct function, correct relationship, that's meditation. Jeigu išlaikai teisingą situaciją, teisingą funkciją ir teisingą santykį, tai yra meditacija. So when you're chanting, let's say you go to our Zen center, we do chanting. Taigi, kai darai giedojimo praktiką, pavyzdžiui, eini į Zen centrą ir darai giedojimą. In Asia, a lot of people chant because they want something. Azijoje daugybė žmonių gieda dėl to, kad jie nori kažko tai. One time, Sunim talked to a big crowd of Korean people at Hwagesa Temple. Kartą Stenesos Sunksanas kalbėjo dideliai žmonių grupėje Hwagesa šventykloje. Then he said, you come to the temple and put 1,000 won on the altar. That's about 2 litas. Jūs ateinate į šventyklą ir padedate 1000 vonų ant altoriaus, tai yra 2 litai. And you ask Buddha to make your husband rich. Ir prašai Budos padaryti tavo vyrą turtingu. And your son get into good university. Ir kad sūnus patektų į gerą universitetą. And your daughter get good husband. Ir kad duktė gautų gerą vyrą. How would you feel if somebody gave you 2 litas and asked for all that? Kaip tu jaustumės, jeigu kažkas tau duotų 2 litus ir prašytų kiek visokių dalykų? Then he said, let's get rid of that kind of Buddhism. Ir tada jis sakė, meskim šalin tokį budizmą. When you're chanting, just chant. Kai giedi, tik tai giedok. When you're bowing, just bow. Kai darai nusilenkimus, when you're tik sitting, nusilenki. just sit. Kai sėdi, tik sėdėk. Just breathe in. What am I? Breathe out. Don't know. Įkvepiant, kas aš esu, iškvepi, nežinau. Then you and the universe become one. Tada tu ir visata tampa vienu. Then your mind can open. Tada tavo protas gali atsiverti. So if you come to the Zen center chanting, that's not praying for something. Taigi, jeigu ateini į Zen centrą giedoti, tai nereiškia, kad melsti ir prašant kažko. Also, meaning of the chant is not important. Taigi, ir taip pat tos giesmės prasmė yra nesvarbi. If you like, you can read. It's very interesting, but I didn't read for many years. Jeigu nori, gali ten tą prasmę kažkur perskaityti, bet tas nėra svarbu, aš daug metų nežinojau. Very important. Each moment's very clear. Labai svarbu, kad kiekvienas momentas būtų labai aiškus. Mahabanya paramilta. Each syllable very clear. Kad kiekvienas skiemuo būtų labai aiškus. Any thinking, any feeling you have, put it into the sound. Visą mąstymą, visus jausmus tuo metu sudedi į tą garsą. Then your mind becomes one point. Tada tavo protas tampa tokia koncentruotas į vieną tašką. Then that we say one mind. Tada mes sakome vienas protas. When you're doing something, thinking something else, that's lost mind. Bet kai darai dar tuo metu kažką kitą, kažką mąstai, tai yra prarastas protas. All your energy into one point, that's a one mind. O kai visa energija į vieną tašką, tai vienas protas. Then one more step. Tada dar vienas žingsnis. Hear your voice, hear other people's voices. Girdėk savo balsą ir kitų žmonių balsus. That's clear mind. Tada tai yra aiškus protas. So meditation practice becomes very clear. Lost mind, one mind, clear mind. Taigi tas meditacinė praktika tampa labai aiški. Prarastas protas, vienas protas, aiškus protas. So chanting means making a clear mind. Taking off what hinders clear mind. Taigi giedojimas reiškia sukurti tą aiškų protą arba pašalinti visas kliūtis, kurios trukdo aiškiam protui. I always tell people when they come to the Zen center, when they're chanting, first time, they don't know the chant, they don't know it.
Aš visada žmonėm kalbu, kurie ateina į Zen centrą ir gėda, jie nežino iš viso tų giesmių. So they really pay attention. Tada jie iš tikrųjų labai kreipia didelį dėmesį. That's very good. Tai labai gerai. Later, when you know the chant is more difficult, Daug sunkiau yra vėliau, kai jau gerai žinai tą giesmę. then your mouth's chanting, but you're thinking something else. Tada tavo burna gėda, bet mąstymas, protas galvoja kažką kitą. So meditation, any type of meditation, washing the dishes meditation, you can see lost mind, one mind, clear mind. Ir taip pat, tai tada bet kurioje meditacijoje, pavyzdžiui, indų plovimo meditacijoje matai tą prarastą protą, vieną protą, aišku protą. Okay? So, very clear when you're doing something, just do it. Chanting time, just chant. You can see for yourself, you're thinking. Then you try to put it down, not so attached to it, come back to what I'm doing. Then this ability to just do it becomes stronger. Taigi labai svarbu, kad kai matai, kad tas reiškia protas nueina kažkur kitur, sugrįžti, tai tada tas sugebėjimas išlaikyti, aišku, protą tampa stipresnis. Also, this moment can become clear. Tada šis momentas tampa aiškus. We think about the past, present, future. Mes mąstome apie praeitį, dabartį, ateitį. But actually that doesn't exist. Bet iš tiesų tai neegzistuoja. That's made by our thinking. Tai yra sukurta mūsų The mąstymu. past is already gone. Only I'm thinking past, then have past. Iš tikrųjų mūsų praeitis jau praėjo, bet kadangi aš mąstau praeitį, tai aš turiu praeitį. Future also doesn't exist, just some idea. Ateitis taip pat neegzistuoja, tik tam tikra idėja. In America, in one college town, there's a beer hall. In America, in a college town, there was one beer, drinking place. Yes. Amerikoje viename universiteto miestelė yra kažkokia aludė. Then they put a sign in the window. Jie padėjo tokį skelbimą lange. It said, free beer tomorrow. Jisai sako, nemokamas alus rytoj. So next day, many people came. Okay, I want a free beer. Kitą dieną daug žmonių atėjo, nori nemokamo alaus. Then the owner pointed to the sign, tomorrow. Savininkas vėl rodo tą užrašą. That's the future. Tai yra ateitis. Also, present doesn't exist. Taip pat ir dabartis neegzistuoja. As soon as you say now, already passing. Kol tu pasakai dabar, tai jau praėjo. So past, present, future is just made by your thinking. Taigi praeitis, dabartis, ateitis yra sukurta tik mūsų mąstymu. In this life, we only have one thing. Šiame gyvenime turime tik vieną dalyką. Moment. Momentą. This moment. Šis momentas. That's all you have. Tai viskas, ką turi. If this moment's clear, then no problem. Jeigu šis momentas yra aiškus, tada nėra problemų. So I say it's like, we go to a movie, then something's moving, something's happening. Jeigu einame į kiną, ten kažkas juda, kažkas vyksta. But if you pull the film out of the projector, Bet jeigu ištrauksi tą filmo juostą iš projektoriaus, you can see many frames. tada matysi daug atskirų tų kadrų. Each frame's not moving. Kiekvienas tas kadras nejuda. If the frame that comes in front of the projector's light's clear, then the movie's clear. Jeigu tas kadras ateina ir jis yra aiškus, tai tada filmas yra aiškus. If the frame that comes in front of the projector's lights are not clear, then the movie's not clear. Jo, jeigu kadras, kuris tuo metu yra ant projektoriaus, nėra aiškus, tai filmas neaiškus. So in our life is same. Mūsų gyvenimas yra toks pat. This moment's clear, our life's clear. Jeigu mūsų šis momentas aiškus, tai gyvenimas yra aiškus. This moment's not clear, our life's not clear. Jeigu šis momentas nėra aiškus, tai ir gyvenimas nėra aiškus. So meditation means this moment become clear. Taigi meditacija reiškia šį momentą tapk aiškiu. When you do sitting meditation, many things coming and going. Kai darai sėdėjimo meditaciją, daugybė dalykų ateina ir išeina. Some bodies are feeling good feeling, bad feeling. Kažkokie pojūčiai kūne, geri, blogi pojūčiai. Good thinking, bad thinking. Geras mąstymas, blogas mąstymas. Sometimes after some meditation period, I hear people say, oh, that was good meditation or bad meditation. Kartais po meditacijos periodo girdžiu žmonės sakant, o tai buvo gera meditacija, arba bloga meditacija. That kind of thinking won't help you. Toks mąstymas tau nepadės. Better than good and bad is clear. Geriau negu geras ar blogas yra tas aiškumas. Maybe somebody's sitting, then whole period nervous. Galbūt kažkas sėdi ir visą tą sėdėjimo laikotarpį nervingas. But they can perceive, wow, nervous. Bet jis suvokia, nervingas. That's clear. Tai yra aiškus. So, doesn't have to, you can have bad experience. If it's clear,
it will help you and become wisdom. Ir net jeigu turi blogą kažkokią patirtį, jeigu tas tau yra aišku, tai yra tau gali padėti ir tapti tavo išmintimi. Even if you have good experience but not clear, you'll suffer. Ir netgi jeigu turėsi gerą patirtį, bet nėra aiškumo, tai tada tas sukels kentėjimą. I met some girl, we had good time, you know, but I don't remember. Everything's impermanent. Galbūt aš sutikau merginą, mes turėjom labai gerą laiką, bet aš nepamenu, viskas yra laikina. If you realize everything's impermanent, then good and bad won't move you so much. Jeigu suvoksi, kad viskas yra laikina, tada geri ir blogi dalykai ne per daug tave. Actually, good is more dangerous than bad. Iš tiesų geras yra labiau pavojinga negu blogas. Bad thing coming, some big question appears. Good thing, you forget about the nature of this world. Blogi dalykai atsiranda, tada didelis klausimas atsiranda. Kai geri dalykai, tu pamiršti šio pasaulio prigimtį. So practicing means this moment clear. Taigi praktika reiškia šį momentą būti aišku. So I told you about my experience in the hospital, but that pain was pain, but very clear. Taigi aš kalbėjau apie tą patirtį ligoninėje, tas skausmas nosyje buvo skausmas, bet buvo labai aišku. Sometimes when you have a car accident, very clear what's happening, but no choice, smash, you know. Kartais automobilio avarijoje labai aišku, kas vyksta, bet nėra pasirinkimo. Because it's a dangerous situation, suddenly your mind 100% focused, then looks like slow motion. Ir kažkokioj pavojingoje situacijoje protas pilnai susifokusuoja, tai atrodo kaip sulėtintas filmas. Why wait for a car accident to get clear mind? O kam laukti autoavarijos, kad gauti tą aišku protą? After the car accident, then suddenly again not clear. Po tos autoavarijos vėl tas protas pasidaro nebeaiškus. Practice, then your clear mind getting stronger. Jeigu praktikuosi, tada tas tavo aiškus protas taps stipresnis. Okay? If you really want to learn Zen meditation, which is not necessarily like you read in a book, you know, you really have to do yourself. You can learn from people. You got a center here, that's unbelievable. How many people in the world live close to a meditation center that has good teaching? I mean, we're lucky, you know, we met a really good teacher. So that was lucky. And you have that possibility. Just up to you. If it doesn't help you or you don't like it, no problem. Taigi, jeigu nori iš tikrųjų suprasti, kas meditacija, tai dažnai tai nėra tai, kas knygose, iš tikrųjų yra Zen centras, yra galimybė to išmokti ir tai tokia labai dėkinga situacija, daugybė žmonių pasaulyje negali to turėti, bet jeigu jauti, kad tas netinka, tai irgi tvarkoji, tada nereikia. I'm not trying to sell anything, I'm just happy to see you, you know. Aš nebandau čia nieko parduoti, džiaugiuosi jūs čia matydama. So now it's after 8 o'clock. Dabar jau yra po 8. What time people eat dinner in Kaunas? Kokiu laiku žmonės valgo vakarienę? I'm not so interested in dinner, so my stomach says no problem. Around 7. Around 7? Wow. Who's hungry here? Kas alkanas yra? You see some good conversation with people, then stomach full. Matot, kai geras pokalbis su žmonėm, tada pilnai pilni. This reminds me of a story Zen Master Sung San used to tell us. Tai man primena vieną tokią istoriją, kur Zen Maestras Sung Sanas mums pasakodavo. In Korea, after the Korean War, 1950s and 60s, still is a very difficult situation. They're trying to rebuild the country. Po Korejos karo buvo tokia sudėtinga situacija, jie bandė atstatyti šalį. Even before the war, the south part of Korea was an agricultural area. Even when they were united, the north part had all the industry. Netgi prieš pasidalinant, Korejos pietus buvo tokia labiau žemės ūkio rajonas, o šiaurė buvo kur visa pramonė. So even before the war, the south part was farming, you know, that's all. It didn't have any industrial base or anything. So they're already beginning from practically nothing. Taigi net ir prieš karą ten nebuvo pietuose jokios pramonės, po karo, kai pasidalijo, reikėjo visiškai nuo nulio. And, pradėti. You know, many difficult things, heartbreak of civil war and many bad things. Ir daugybė blogų dalykų, tai tas pilietinis karas ir kiti sunkumai. So people had to work very hard. Taigi žmonėms iš tiesų teko labai sunkiai Korean people do, they work hard. Ir tai korėjiečiai moka daryti, iš tikrųjų labai sunkiai. Even when I first went there in 1984, I knew just ordinary people, they only took 2 Sundays a month off work. The rest of the time work.
Kai 84 metais atvykau į Koreją, paprasti ten darbininkai paprastai 2 tik tai sekmadienius per mėnesį ilsėdavos, visas kitas dienas dirbo. If you have your own small business, probably you work from 7 in the morning to midnight, then grandparents take care of your children. Ir jeigu turi savo kažkokį mažą verslą, tai nuo 7 iki vidurnakčio dirbi ir ten seneliai prižiūri vaikus. Now that's changing a lot. Probably the young people won't even think about working hard like that. Taigi nėra iš tikrųjų laisvo laiko ir jauni žmonės ko gero net nenorėtų galvoti apie tokio tipo darbą. So Sunim told us a story about the one young man who was working during the day, going to university at night. Ir Denetso Sungsanas pasakojo apie kažkokį jaunolį, kuris visą dieną dirbdavo, o vakare dar eidavo į universitetą. Then he had very little money for food. Tada jam likdavo labai mažai pinigų maistui. So usually by nighttime, he just had enough food to buy like a 1 roll or something like that. Ir jis paprastai ten dienos pabaigoje turėdavo labai mažai pinigų ir kažkaip mažai maisto nusipirkti. So one day he went from work to university, he bought 1 roll. Then he, in the university, he sat down by some tree to eat this roll before his class. Ir reiškia, prieš jis kažkuria dieną vakare nusipirko tas kažkokius sumuštinį ir universitete ten atsisėdo prie medžio ir ruošėsi valgyti. Then this little boy came up to him, you know, very dirty, looked homeless, and was looking at the roll. Ir atėjo kažkoks berniukas, kuris purvinas buvo, atrodė kaip benamis ir žiūri į tą sumuštinį. Then this finally asked him, you know, can I have this roll? I'm so hungry. Ir tada paprašė, ar aš galiu gauti tą sumuštinį, aš toks alkanas. Then right away this man's thinking. Tada iš kartam žmogui mąstymas atsirado. You know, he felt bad for this little boy, but also if I don't eat this roll, I'll have no energy. Then how can I listen in class and be successful? Taigi jis galvoja, kad jeigu aš atiduosiu tą sumuštinį, tai pats liksiu alkanas ir ne kaip aš galėsiu ten universitete klausytis paskaitos. Back and forth. Tada jo protas pradėjo labai abejoti. Oh, maybe I should help this boy, but then I have a problem. I have no energy. What can I do? Gal aš turėčiau padėti tam berniukui, bet tada aš neturėsiu energijos, bus problema. Then he looked at this boy, his situation worse than mine, so really torn inside. Tada jis vėl žiūri tą berniuką, jo situacija dar blogesnė negu mano, žodžiu, toks viduj prieštaravimas. Finally, he couldn't keep to himself, so he gave the boy the roll. Bet galų gale jis negalėjo savo laikyti to sumuštinio, atidavė tam berniukui. Then the boy's really happy and went away. Tada tas berniukas tikrai laimingas ir nuėjo. Then that day in class, this man, lots of energy. Tada tą dieną universitete tas žmogus daug energijos. So it's very interesting, our life. Tai labai įdomus mūsų gyvenimas. Actually, human beings, greatest happiness is helping others. Žmonės iš tikrųjų didžiausią laimę patiria padėdami kitiems. That also has a kind of sickness too. Tačiau tai turi tam tikrą kartais ligas savyje. So very important to find yourself. Then you understand what's helping, what's not. Pirmiausia, turi suprasti save ir tada gali suprasti, kas iš tikrųjų padeda, o kas ne. So now I can stay all night here. Heinz told me he used to give talks 3.5 hours, so. But it's hot in here, and maybe you're hungry, and more important than Dharma talk is our self-practice. Taigi mes galime dar ilgai kalbėti, bet čia yra karšta ir Bongas Sunimas sakė, kad jis kartais 3,5 valandos kalbėdavo, bet iš tikrųjų daug svarbiau negu kalba yra veiksmas. So before we stop, I want to try something with you. Taigi prieš tai, kai mes kol nepabaigėm, noriu kažką pabandyti. So everybody sit up a little straight. Dabar visi atsisėskite šiek tiek tiesiau, visomis nugaromis. In Korea, they say your body center is 2 centimeters below your navel. Korėjoje sakoma, kad tavo kūno centras yra 2 centimetrai žemiau bambos. They call this tanjan. Ir jie vadina tai tanjan. It's an energy garden. Tai yra energijos sodas. So when we're babies inside our mother, everything's coming and going this area. Kai kūdikis yra motinos pilve, viskas keliauja per šitą, per virkštelę. So this is our body's original energy center. Taigi tai yra mūsų kūno tikrasis energijos centras. When we're born, energy center moves here. Kai gimstam, energijos centras pasikelia čia
į burną. So everybody's the same. You know, baby, as soon as it can grab something, into the mouth. Everything into the mouth. Taigi visi taip pat, visi kūdikiai pastebite, viską bando kišti į burną. Every baby in the world is the same. Kiekvienas kūdikis pasaulyje yra toks pats. Then around 1 year or 2 years old, energy center move up here. Then many problems. Dar po kelių metų energijos centras persikelia čia į galvą ir tada daug problemų. So one very valuable thing is to bring your energy down. Taigi labai vertingas dalykas yra sugrąžinti tą energiją žemyn. This is a thinking center. Čia yra mąstymo Intellectual centras. center. This is emotion center. Krūtinė yra emocinis This centras. is a do-it center. O čia yra daryk tai centras. We also call that don't-know center. Tai taip pat vadinasi nežinau centras. Also, that's a wisdom area. Taip pat ir išminties So sritis. we'll try some breathing exercise. Help us pay attention to this lower belly. Darysime tokį kvėpavimo pratimą, kuris leis atkreipti dėmesį į tą apatinę pilvo dalį. Okay, so put your finger 2 centimeters below your navel. Taigi pirštą laikykite 2 cm žemiau bambos. Then when you breathe in, let your lower belly come out. Kai įkvėpiame, leiskite apatiniai pilvo daliai išeiti į priekį, ne, įsipūsti. Then when you breathe out, little bit push with your finger your belly in. When you breathe out. When you breathe out, O kai belly goes in. iškvėpėte, pilvas įsitraukia ir su pirštu truputį spaudžiate tą pirštą, tą pilvą. If you push a little bit with your finger, easier to put your attention here. Jeigu paspausite ten pirštu, tai lengviau ten sutelkti dėmesį. So breathe in, lower belly come out. Taigi įkvėpiame, apatinė pilvo dalis išeina į priekį, išsipučia. Breathe out, lower belly go in. Iškvėpiame, apatinė pilvo dalis eina į vidų ir pirštas spaudžia. Don't worry if you get like a big belly, you know. Happiness is better than a flat belly. Nesijaudinkite, jeigu pilvas labai toks įsipūs, laimė geriau negu tas, na, toks. So first plokščias we pilvas. try, if you can, follow my voice. If my speed is uncomfortable, go at your own speed. Taigi, jeigu galite, sekite mano balsą, bet jeigu tas greitis yra nekomfortiškas jums, tada savo ritmu darykite. Also, we try to make the exhale twice as long as the inhale. Taip pat mes bandysime iškvėpimą daryti dvigubai ilgesnį už įkvėpimą. So, everybody breathe in. Taigi, kiekvienas dabar įkvėpia, Slowly breathe out. iškvėpiame. Little push with your finger, you can feel this. Breathe Šiek in. tiek spaudžiame su pilvu, su pirštu, kad jaustume tą iškvėpimą. Breathe out. Iškvėpiame. Slowly breathe out. Lėtai iškvėpiame. Breathe in. Įkvėpiame. Breathe out. Iškvėpiame. Slow, breathe out. Lėtas iškvėpimas. Breathing in. Įkvėpiame. Breathe out. Iškvėpiame. Slowly breathe in. Lėtai įkvėpiame. Breathe out. Iškvėpiame. Breathe in. Įkvėpiame. Slowly breathe out. Lėtai iškvėpiame. Breathing in. Įkvėpiame. Breathe out. Iškvėpiame. Now a little more slowly breathe in. Dabar dar lėčiau įkvėpiame. Slow breathe out. Lėtas iškvėpimas. Breathing in. Įkvėpimas. Slowly breathe out. Lėtai iškvėpiame. Breathe in. Įkvėpiame. Breathe out. Iškvėpiame. Breathing in. Įkvėpiame. Breathe out. Iškvėpiame. Now put your hands on your knees. Dabar padėkime rankas ant kelių. Then when we breathe in, bring your arms up.
Ir kai įkvepiame, kelkime rankas į viršų. It's easier to breathe deeply then. Tada lengviau giliai įkvėpti. And then when you breathe out, let your hands float down and rest on your knees. Ir kai iškvepiame, tada vėl lėtai rankos nusileidžia ant But kelių. as you do it, keep your attention in your lower belly. Bet kai tą darote, išlaikykite dėmesį apatinėje pilvo dalyje. Okay, together try. Breathe in. Taigi kartu bandome, įkvepiame, Breathe out. iškvepiame. Slowly breathe out. Breathe in. Įkvepiame, More slowly. dar lėčiau, Slowly breathe out. lėtai iškvepiame. When your hands touch your knees, relax your arms. Kai rankos plaštakos paliečia kelius, atpalaiduojame rankas, įkvepiame, Breathe out. iškvepiame. Slowly breathe in. Lėtai įkvepiame, Slow breathe out. lėtai iškvepiame. Slowly breathe in. Lėtai įkvepiame, Slow breathe out. lėtas iškvepimas. One more time, slowly breathe in. Dar kartelį lėtai įkvepiame, Slow breathe out. lėtas iškvepimas. Okay, how was that? Kaip patiko? So usually people breathe 12, 16, 20 times a minute. Paprastai žmonės kvėpuoja 12, 16, 20 kartų per minutę. It's okay. He doesn't. You want this? If you were following my voice, first we were breathing 6 times a minute, then 4, then 3. Jeigu sekėte mano balsą, tai pirmiausia mes kvėpavome 6 kartus per minutę, paskiau 4, paskiau 3. When we breathe very quickly, then our body's very busy. Kai mes labai dažnai kvėpuojame, tai mūsų kūnas labai užsiėmęs. Also, people know when you get very emotional, very unhappy, very angry, or afraid, then your breathings are shallow and fast. Taip pat žmonės žino, jeigu tampame labai emocionalūs, pikti, tai kvėpavimas tampa seklus ir dažnas. If you practice this a little bit every day, Jeigu tą praktikuosite po truputį kiekvieną then you dieną, breathe more slowly, then that cleans your blood, cleans your body, also cleans your mind. taigi tai išvalys protą, išvalys kraują, kūną ir protą. If you're in some situation angry, nervous, just watch your breath. Then make your breath slower and deeper. Then soon something changing in the situation already. Jeigu situacija kažkokioj, pavyzdžiui, emocijų, pykčio, pavyzdžiui, stebėsite savo kvėpavimą, jisai taps lėtesnis ir situacija pastebėsit, kad pasikeitė. Also, Korean people like to say this, the universe's energy, daegi, they call it daegi, great energy. Korėjiečiai tą visatos energiją vadina deigi, didžia energija. Air is called kongi, space or empty energy. Oras vadinamas kongi arba erdvė arba tuščia energija. Everybody's body has a wangi, original energy. Your body's original energy. O kūnas vangi turi tą originalią energiją. Any energy has a cycle. Kiekviena energija turi ciklą. If you have lots of thinking, Jeigu daug turite mąstymų, then your energy cycle and this universe's energy cycle not in harmony, not together. tada tavo energijos ciklas ir visatos energijos ciklas nėra kartu, nėra harmonijoje. If you practice slow breathe in, slow breathe out, natural, make it comfortable and natural.
Jeigu praktikuosite tą lėtą įkvėpimą, iškvėpimą, bet natūraliai, kad būtų pakankamai komfortabilu. Anybody one time can breathe in 20 seconds, breathe out 40 seconds, but then, so don't go for, you know, a time length. Go for something that's deep and slower, but you can continue for a while. Kiekvienas gali įkvėpti, padaryti vieną tokį kvėpavimą, kad įkvėpė 20 sekundžių, iškvėpė 40 sekundžių, bet tada ilgai reiks atsigavinėti. Tiesiog tokį ciklą, kuris tiek truktų, kad būtų komfortabilus. So, if you practice slow breathe in, slow breathe out, then this universe is great energy, and this air energy, and your original energy all become one energy. Taigi, jeigu tokį kvėpavimą praktikuosite, tada visatos energija, oro energija ir tikroji energija kūno susijungs, taps viena energija. Then they call that the harmony energy. Tai tada vadinama tai harmonijos energija. Yeah, hapki. Hapki. This aikido, that means a harmony energy path. Ir aikido reiškia energijos harmonijos kelias. Yeah. So your energy in this universe's energy come in harmony, same cycle. Taigi tavo energija ir visatos energija eina harmonijoje tuo pačiu ciklu. Then this universe changing, you can change together with this universe. Taigi jeigu visata tuo metu keičiasi, tu gali pasikeisti kartu su visata. No, now, everywhere in the world, women power going up, man power going down. Pavyzdžiui, dabar pasaulyje moterų galia auga, vyrų galia mažėja. If you have some idea, then you have a problem. Jeigu turi kažkokią idėją, tai turi That's not just human society, that's a universal thing. Tai nėra vien žmonių visuomenės, tai yra universalų, visos visatos dalykas. Then, if your energy, universe's energy in harmony, then you change together with the universe. Bet jeigu tavo yra visatos energija harmonijoje, tada keitiesi kartu su visata. Then you look at this world, then if you're a man, you can think, oh, we did pretty bad job, let the women run thing, I'll just hang around. Tada jeigu esi vyras, gali sakyti, o mes pridarėm blogų dalykų, dabar tegu moteris vadina. Then the women happy, you also happy, why not? Tada moteris laimingos ir tu laimingas, kodėl ne? Also, everybody gets older. Taip pat visi sensta. That's a natural way. Tai yra natūralus kelias. If you hold your idea, then problem. Bet jeigu laikaisi kažkokios idėjos, tada Then as you problema. get older, you need a Botox and staple your stomach and many things, but still not working. Tada jeigu sensti, tada reikia čia leistis tą botoksą, reikia pilvo ten daryti kažkokias operacijas, bet tas nedaug ką pakeičia. But if you become one with the universe, that's also a natural way. Bet jeigu tampi vienu su visata, tai taip pat yra natūralus You ask kelias. many older people, body's sometimes a problem, but mind more comfortable. Ir daug senesnių žmonių paklausus gali jie pasakyti, kad kūnas taip, bet protas yra dar geriau. I saw Sunim when he's getting older, of course, body was many problems. Aš But, matydavau ten Metro Sunksano, kai kūnas seno, bet after he died, some people came to the temple and beautiful what they did. They covered his body with a cloth, and then even we're there, we don't see his body, only his head. They washed everything, then dressed him all in monk clothes. Then finally he's laying on the floor with his head up. We walked around him chanting. Ir kai Metro Sunksanas mirė, ten jį uždengė kažkokio audeklų ir kažkaip po audeklų ten nuprausė, aprengė vienuolio rūbais. Jis gulėjo, galva pakelta, o jie kartu ten, jie ėjo aplinkui ir gėdojo. Then he looked really good. Ir jis atrodė tikrai puikiai. His face looked almost like smiling. Veidas atrodė kaip besišypsantis. Even though I know his body was suffering a lot. Netgi kai žinojau, kad iš tiesų jo kūnas daug kentėjo. Then as we walked around, I looked at him. Of course, this is my imagination, but I could almost hear him talking to me. I did my job. Now your problem. Kai aš jau ten šalia ir beveik girdėjau jį sakant, kad aš padariau savo darbą, dabar tavo problema. Sometimes when we're travel, he would write like 150 postcards. Then he'd take it like this, and then take them and mail them. And he'd go, I finished my job. Kai mes keliaudavom, jis parašydavo daugybę šimtus tų kortelių pašto ir sakydavo, aš jau padariau savo darbą, dabar tavo darbas That eiti means paštą. you can also get older. Oh, that's a natural way. Not so Jeigu bad. amžius, jeigu sensti, tai yra viskas tvarkoj. Tai yra You can find some comfortable mind. It's possible. Gali rasti tokį tame komfortabilų protą. Also, human beings can go 40 days without eating food.
Žmonės gali 40 dienų būti be maisto. Maybe 5 days without drinking any liquid. Galbūt 5 dienas be skysčių gėrimo. But even 5 minutes without breathing, everybody dead. Bet netgi 5 minutės be kvėpavimo, kiekvienas miręs. So most strong, energy connection for human beings to this universe, air. Stipriausias ryšys žmonių su šia visata yra tas oras. So slow breathe in, slow breathe out, then getting energy. Taigi lėtas kvėpimas, lėtas iškvėpimas, gaunam energiją. Maybe when you go home at night from work, before you turn on TV or start drinking, first slow breathe in, slow breathe out. Galbūt, kai grįšite iš darbo namo, prieš tai, kai jungi televizorių ar pradėt gerti, tai lėtas įkvėpimas, iškvėpimas. My experience, 10 or 20 minutes. If you do that, then your mind little let go. Taigi, mano patirtis tokia, jeigu ten apie 20 minučių tą padarys, jau protas paleidžia viską. Also getting some energy. Taip pat gaunate energijos. If you're really very tired, maybe fall asleep. Jeigu iš tiesų pavargę, galbūt snūstelėsite. If not, afterwards, beer more delicious. Jeigu ne, tai alus po to bus skanesnis. So, this is just energy practice. Tai yra tik energijos praktika. But if you add to that some big question. Bet jeigu prie to pridėsite dar didį klausimą, who am I? Kas aš esu? Who's breathing? Kas kvėpuoja? Then finally, if you don't know, just get comfortable with don't know. Tada galų gale net jei nežinai, tiesiog būk patogiai su to nežinau. You still know how to breathe. Vis tiek žinai, kaip kvėpuoti. Nobody can die by holding their breath. Niekas negali numirti sustabdęs savo kvėpavimą. Nobody dies because I don't know how to breathe. What do I do? Niekas nemiršta dėl to, kad sako, aš nežinau, kaip kvėpuoti, ką man daryti. So, try. Every day if you can. 10 minutes or 20 minutes. Kiekvieną dieną, jeigu jūs galite 10 minučių arba 20. Even if your head's full of garbage, don't worry. Net jeigu galva pilna šlamšto, That's a garbage cleaning. Tai yra tų šiukšlių išvalymas. When I have lots of thinking, I just think, that's a mind vomit, you know. It's all garbage. Kai aš turiu daug mąstymo, aš galvoju, tai yra proto all just my stupid ideas, vėmimas. you know. Tai šiukšlės, bet tik idėja. Then you take this out, then you can connect with your family better. Tada, kai tas viskas pasišalina, tada gali susijungti su savo Also šeima with yourself, geriau. your own situation better. Taip pat su savo situacija geriau. So Zen's not dependent on religion. Taigi Zenas nepriklauso nuo religijos. I like Buddhism, so that's my things, but Zen is not dependent on religion. Man patinka budizmas, bet čia mano reikalas, bet Zenas nepriklauso nuo religijos. You practice hard, get enlightenment. If you don't like Buddhism, then make your own thing. Jeigu praktikuoji stipriai, pasiekia nušvitimą, jeigu tau nepatinka budizmas, padarai savo kažkokį tai dalyką. One time when I was living in Los Angeles, that time, now nobody rents these videos, I think. Not so much anymore, download or these thumb drives or something. But that time we used to, at the Zen Center, watch a video once a week. Kažkada, kai aš gyvenau Los Andžele, mes tada, dabar jau nieks nenaudoja tų video juostų, bet mes žiūrėdavom video kartą per savaitę. Then I used to go to this place, Blockbuster, rent a video. Then there was one black guy, he always waited outside for everybody's change. Taigi aš eidavau į tą Blockbuster parduotuvę, ten išsinuomoti video, ten prie parduotuvės nuolat laukdavo juodaodis, kuris ten prašydavo smulkių. Then I'd always give him some change, you know, whatever I had. Tada visada jam duodavau smulkių monetų, jeigu tik turėdavau. Then one day I was coming out of Blockbuster and maybe I was reading the thing, I didn't notice him. Then as I was passing, he said, "Man, you some kind of religious guy?" Oh no, he said Kung Fu, that's it. He said, "You Kung Fu guy?" Ir kartą, kai aš ėjau ir ten galbūt skaičiau tą užrašą ant juostos ir jo nepastebėjau, jis sako, žmogau, tu gal Kung Fu vaikinas? Then I said, "No, I'm Buddhist monk." Tada aš atsakiau, ne, aš budistų vienuolis. And he said, "What's Buddhism?" Tada jis sako, kas yra budizmas? Los Angeles most of the houses very low, so the sky's really big and blue, tall palm trees. So at that moment, you know, I'm a little surprised by the question. Then I said, "Sky's blue, trees green." Tada Los Andžele, reiškia, namai yra žemi, daug dangaus, didelės palmės ir tą momentą, kai jis paklausė, aš tiesiog buvau toks, truputį nustebintas ir atsakiau, dangus yra mėlynas, medis žalias.
Then he said, I like that. Tada jis sako, man patinka, tai man patinka. So, you can connect anybody. Taigi galima susijungti su bet kuo. Last time we visited Lithuania, then went to Russia. 93, I think, 93. Tuomet prieš 18 metų, kai čia apsilankėm Lietuvoje, paskui nuvykome į Rusiją, ten 83 Then at the airport, when I was leaving St. Petersburg, the guy looking at the passport, he looked more like military, not like just work for the government. He looked like soldier. Kai nuvykome į Sankt Peterburgą, ten tas pareigūnas, kuris atrodė labiau kaip kareivis, tikrino pasus. Then he had like a kind of pissed off face, American passport. Ir jis turėjo tokį užknistą veidą, kad čia kažkoks amerikoniškas pasas. Look at me. Then he said, Shaolin? Tada jisai paklausė, Shaolin? Then I said, yes. Tada aš atsakiau, Then he, big smile. Oh, okay. So if you're not thinking, connect with anybody possible, Taigi, jeigu nemastai, susijungti su bet ko yra įmanoma. Of course, connect with your family is most difficult. Bet iš tiesų su šeima susijungti sunkiausia. But if we practice, our wisdom's also there. Bet jeigu mes praktikuojame, mūsų išmintis atsiranda. So you come here is great, wonderful. Taigi, tai, kad jūs čia atėjote, yra puiku, nuostabu. That means inside we have big question about ourselves. Tai reiškia, viduje mes turime tą didelį klausimą apie save. What is this life? What is a human being? What am I? Kas yra šis gyvenimas? Ką reiškia būti žmogumi? Kas esu aš? So I hope sometime every day you bring up this question. Taigi aš tikiuosi, kad kažkurio laiku kiekvieną dieną iškelsite savo šį klausimą. And if you don't know, just go straight, don't know. Ir jeigu iš tiesų nežinote, tai tiesiog eikite tiesiai, nežinau. Slow breathe in, slow breathe out. Lėtas iškvėpimas, lėtas įkvėpimas, lėtas iškvėpimas. Then attain our true nature. Tada pasiekėme savo tikrai prigimtį. And save all beings from suffering. Ir išgelbėjome visas būtybės nuo kentėjimo. Thank you very much. Ačiū labai. My translator, say anything you want, you don't have to say what I say, but some of you speak both languages, so you know. I was telling what I like. Yeah, that's good, no stress. Okay. Small announcements, okay? Keletas trumpų pranešimų. Zenmeistras dar lieka Lietuvoje ir bus rytoj paskaita Vilniuje 6 val. Viešbutyje, 7 val. Viešbutyje, o penktadienį, šeštadienį, sekmadienį atsiskyrimas Vilniaus Zen centre. Jeigu kas norėtų dalyvauti, bandyti meditaciją, ten bus susitikimai su meistru, tiesiog prieikite prie manęs ir sutarsime, ar ne? Taip pat ten yra knygos, yra knyga Laiškai iš Drakono kalnų, kuri